Kuo tu gyvenime užsiimi, kad gali, sakykime, išvažiuoti 2-3 mėnesiam kažkur? Sakai, kad miegojot su vištom, tai aš galvoju, kad pas jūs ir kriterijus kažkoks buvo, tipo, ne viešbučiai. Palauk, kokie nelaiptai? Kopėčios. Vaikas, kiek tavo mažiau? 4, 3 ir metų. Eina savo. Tokį garsą įdomu, labai leidžiu. Mirtum turbūt, ne? Svarbiausia yra spėt nufotkint. Jeigu, jo, nes jeigu tau kanda, nufotkini, važiuoji greitai, rodai kas. Ir tada jau jie ras priešnudžių, nes jei tam bandysi išaiškinti, tai yra baigėsi gyvenimą, žinai, ir aš realiai kaip ir nebaigiau, iš mokslų išėjau, nes nužaist negaliu ir tai iš kitos pusės galbūt reiktų nusispjauti tuos visus kitus ir žiūrėti savo gyvenimą, bet... Klausyk, Simai, papasakok apie kelionę, aš to taip specialiai sustabdžiau, nes, žinai, būna labai dažnai. Ateina žmogus, small talk, ir tas small talk virsta tokių, žinai, pokalbių, kur, blem, sakau, palauk, nerišinėjim, nes, žinai, nekalbam, kol nepaspaustas reik. Papasakok apie kelionę, kur visai nesiniai buvai. Tai čia iš, gal tokia prieš istorija, nes mes praeitą žiemą pragyvenom Tailande. Ir... Žiauriai man patiko iš tikrųjų, nes tas pabėgti ir pajus to kito biškį gyvenimo, iš to žiemos pabėgti ir mes jūsų dviem mažiukais vaikais ir mano žmona buvo nešia. Tai mes ten išbuvom iki jo 7 mėnesio ir grįžom ir kažkaip, nu tai fainai, kaip tu po tos kažkaip su tuo įspūdžiu tokiu kalnu gyveni ir po to tokia kilo mintis, kad o tai mes čia keliaujam, aš jau planuoju kelionę dar toliau į Aziją kažkur, bet tai skau Lietuvos, tai mes kažkaip net nepačiupinėję, aš iš vis net nesigaudau Lietuvos žemėlapį ir sakau, gal pabandom tokią kelionę pabandyti bent jau aplink apvažiuoti, ne tai, kad visą ją išvažiuoti, tiesiog kraštais apvažiuoti ir čia toks simboliškas 33 metų gimtadienis mano buvo ir aš nusprendžiau pasidovanoti savo dovaną, paklausiau, ar šeima sutinka. Tai turėjo būti mėnesio, 33 dienų turėjo būti ta kelionė ir nusprendėm būtent tą dieną per gimtadienį mano, atvažiavo daug draugų, visi kažkaip pašventėm ir išjudėjom. Ir nieko neplanavom iš vis, bet čia tas ir buvo, kad galėjom susidėlioti ten maršrutus, susiskambinti vietas, bet mes nieko nedarėm ir tiesiog degalinę prisipylėm kūro ir tada nusprendėm, kurią ir viršų, ir apačią, ir pradėjom važiuoti ir... Jinai tapo 42 dienų tą kelionę, nes iš tikrųjų N reikalų, kuriuos dabar matau ir kaip, žinai, kaip planuoji, tai viskas turbūt kitaip, nes mes tiesiog vietų nerasdavom to visoje Lietuvoje gyventi ir nuotaikos, viskas, bet tapo toks čia ir dabar gyvenimas ir jis buvo tobulas, kol keliavom, dabar grįžom ir jau labai norėjau, paskutinę savaitę labai norėjau grįžti namo, nes kažkaip viskas labai pavargo, nes gavosi, kad mes su žmona per tas 40 dienų pabuvom 1 valandą atskirai, nes visą laiką kartu, dar namie tai aš turiu dar tokį, kažkaip jie nueina miegoti, aš dar turiu 2 valandas vakare parašyti ar kažką, o ten nebuvo tokių galimybių, nes vaikų ritmai pasikeitė viskas ir buvo žiūrėjai sunku, iš tikrųjų tai labai sunki kelionė. Aš jau net nekalbu finansiškai, kokia jinai yra nepakeliama, nes Tailandas 3 mėnesiai su biletais yra pigiau nei geras mėnesis Lietuvoje kelionė. Rimtai? Jo, čia labai blogai gal, kad išvažiavau į Tailandą iš tikrųjų, nes dabar aš taip lyginu, aš gal, pavyzdžiui, pasakius, nu kiek čia mums maždaug 3600-700 kainavo 40 dienų, bet mes gyvenom ir daržinėjai, ten su gaidžiais vištom, kregždėm ant šiaudų, tada gyvenom mokyklose, kur mus ten priėmė, gyvenom muziejuose kažkokiuose, tai dar yra daug vietų, kur mes neišleidom pinigų, mus tiesiog priėmė, tai aš nežinau, kokie jinai turėjo gautis ir jau vidury kelionės pradėjom skaičiuoti, kad jau čia kažkaip dar pradžiai, sakau, važiuojam tokią laisvę, čia leiskim savo, bet po to viskas taip iškrypo ir šrašios pranešimą, nes čia norėtųsi, kad daug žmonių keliauti, nes faina, ta Lietuva tikrai jinai tiek įvairi ir tiek visko, bet tas požiūris į tos turistus iš Lietuvos, tai yra toks, kad ir sodyba, pavyzdžiui, kokia nors, tai jiems svarbiau yra, kad atvarys kokių ten šaiką 20 žmonių ir jie gerai atbalevos ir išvažiuos, nei atvažiuos šeima, kurioje galima padaryti 5% nuolaidą ir jie nieko nepadarys, pabus ir išvažiuos. Ir sako, ne, mums ten neapsimoka ir aš
Nes čia pradžioj turėjau aš išvažiuoti, norėjau, kaip sakiau, miestas, man ir labai aš urbanas, tai urban, man kažkaip čia viskas asociacijos ir aš labai mylėjau miestą iki vaikų, iš tikrųjų, nes kai gimė vaikai, viskas taip tiesiog pasikeitė, taisyklės pasikeitė ir viskas. Ir man toks buvo užėjęs noras susirasti sodybą, pragyventi, įsinomoti sodybą ir pragyventi vasarą, bet kai pradėjau ieškoti tokios, kur paskambinu ir sako 80 eurų naktis, bet sakau, mes imam ten 50 dienų, jo. Yeah. Nu, tai 4000, sakau, tai palaukit, tai sakau, čia nesavai, nu gerai, tai po 5 eurus padarysiu nuolaidą. Ir tu supranti, kad net nėra kultūros tokios taip keliauti ir, pavyzdžiui, tokie kaip Europos Sąjungos pinigai, kur tos informacijos centrus visus ten išpuoselė, nu jie nustabus, tu ten įeini į kokį mažą miestelį ir ten viskas su rankom spaudinėjasi ekraną ir ten daros, nu įspūdinga ir visi jie turi viršui, kur miegot. Nu, pagal ten projektus tu turi turėti tokius dalykus. Ir realiai jie turėtų leisti už nedaug pagyventi, kas nori, bet... Per 10 metų gali atvažiuoti patikrinti ten kažkas iš Europos Sąjungos ir jie gali gauti baudų. Tai dėl to Lietuvoje nuspręsta užšaldom ir kažkada galbūt atidarysim. Ir mes pravažiavom visą Lietuvą ir tik tai Kintuose Vidūno muziejui. Sako, tai mes turim, pažiūrėkit kokius plotus, čia 20 eurų naktis jums ten. Wow, sakau, tai visur yra, žinokit, sakau, nu žinokit, kad ne. Žinokit, kad nėra. Jo, tai va, tai toks kažkaip labai daug keistų dalykų ir atrodo, ten pavažiuoji vieną, ten kokios nors, neatsimenu pavadinimo miestelio, žiauriai mažas miestelis, nuo 105 eurų keturvietis nakčiai. Žinai, visur. 105. Nu, daug užsieniečių pas mus čia mums. Ir sakau, kaip pas... Čia pajūry kažkur? Ne, ne palūšė, o plateliai. Neįsivaizduoju, kur tai. Plateliai. Tai dabar yra ten pats geriausias spa, tipo sala vadinasi, tai ten 500 tokia mažytė vilutė nakčiai. Tai nuo jos matyt atsispyrė daug ir mes, pavyzdžiui, nerandome, nu, ten daug pykčių atsirado iš tokių, kur tu važiuoji ir tu nesupranti, kur nei palapinės, nei kempingų, nieko nėra, viskas yra ant to pastatyti ir pavažiuoji kokį 30 km, ten pleišiai, ten kažkoks miestelis ir ten tokio, va, kaip jūsų namas stovi, viešbutis senas, kur tu už kiemę eurų gauni liuksą su baseinu, su pirtim ir nesuvokiu, va, tie skirtumai, kažkur biškį važiuoja užsieniečių ir viskas kyla ir tai mes tokie maži, tarp kempiam atstumų, tokie skirtumai visokie, tai žiauriai erzino ir apie Palangą iš vis, aš nesuprantu, iš kur jie turi pinigų, nes ten tai Palango iš vis, kai, nu, aišku, mes pataikėm ant lenktynių savaitgalio, tai nu, ten kosmosas iš ką norėjau mokėti, bet net nebuvo kur mokėti, tai toks. Klausyk, bet pas jūs buvo kažkoks kriterijus, kad, sakykime, sakė, kad miegojot su vištom, tai aš galvoju, kad pas jūs ir kriterijus kažkoks buvo, tipo, ne viešbučiai, ten ne... Ne, pas mus buvo viskas. Aš, bet kur. Bet kur, jo, kad net pabandyt visai, aš miegojomės ir medžio namelį, Tauragė yra žiauriai fainas, Taurų parkas tokia vieta ir ten 8 metrų aukštį yra padaryti medžio namelį ir... ir toks, nėra ten toleto nieko ir, pavyzdžiui, vat, su vaikais mums yra sunkiau, žinai, dviesia, ten užliptum, nuliptum, o su vaikais biškis... O kokie ten laiptai? Kopėčios. Vaikas kiek tavo mažiau? 4, 3 ir metai. Ei, na savo, kaip tu juos ten... Nu, aš jau kažkaip, aš net į vaikus net nežiūriu pagal amžių, nežinau, man... jie tokie pasaulio vaikai, nes mano vyriausiai turėjo 100 skrydžių, tas mažesnis gal 30 ir mes nu, labai daug su jais visur keliavę ir aš kažkaip pagal, aš žiūriu juos, ar jie tai gali, ar jie tai nori, nes aš atvažiavau, nes mūsų ten pakvietė irgi nemokamai pagyventi. Sakau, jeigu jie lips, nu, bet jie patys pirmi kažkaip užlipo ir viskas, žinai. Tai aš... Iš tikrųjų, sako, vyrai daug drąsesni leidžiam ten vaikams nei moteris, bet pas mus turbūt yra atvirkštinis variantas, aš toks biškis saugesnis, mano žmona labai laisvai leidžia jiems visko daryti, gal dėl to, kad aš einu paskui ir atrodo saugų, tai čia, jo, tai smagių vietų tikrai. Papasakok, plačiau, iš Vilniaus kur nukeliavo, tai yra geriausias, įdomiausias vietos, kurios daugiausiai dabar nustebino? Šalčininkai ten turbūt apačioj. Taip. Tai ten iškart rekomenduoju vis laik važiuojant pasikeisti telefone rankiniu būdu šitą operatorių, nes 4 mėgus ten 30 eurų tie lenkiška kažką Baltarusija. Baltarusija. Tai ten tokie kiekiai, bet
Bet ten įdomu, iš tikrųjų, nes ten taip pasijauti, ten nieks nešneka beveik lietuviškai, o, pavyzdžiui, patį kampą nuvažiavus, ten labai lietuviškai šneka ir labai tvarkingai žmonės ir jie labai puoselė kažkaip. Tai važiavom ten, po to pro visus Druskininkus, tada buvo labai prastas oras, bet kažkaip įkvėpė, nes po to, nežinau, mėnesį iš vis nebuvo lietaus niekur, tai visą apačią pravažiavom, užsukom ir į Lenkiją, nes niekada gyvenime nebuvom Lenkijoje, ten nuo Varėnus labai netoli, tai nuvažiavom apsipirkti ten Boružį ar kažkokią parduotuvę, tai man irgi iš tikrųjų šokas buvo, nes aš tikrai nesuvokiau, kad tokie yra skirtumai, nors nukalba žmonės, bet prisipirkom irgi nesąmonį, tai supratau, kad čia irgi dar toksai, kai jie nuvažiuoja ir jie prisipirka bet ko, nes ten saldumynų turiu, kam, nu kur tu jos valgysi, Tai kažkaip taip ir tada ten buvo daug vietų, visokių ziplių dvaras, kur mes ten palapinę leido mums statytis tokių, bet kelionė įspūdingiausia turbūt ne vietom, o su tiktai žmonėm, nes wow, yra kiekviena miestelė yra įspūdingas koks nors žmogus, kuris ten gyvena ir puoselė ir pavyzdžiui, aš galvoju, įspūdingi muziejai Lietuvoj, jie gali būti įspūdingi tik tai su žmogum šalia ir ten, pavyzdžiui, aš buvom, nu, didžiuose muziejuose, bet, pažinai, nei kokį nors akmenį drugelių muziejų ir ten, aš neatsimenu, Mindaugas gal vardas, kur tu nori būti ten visą parą su juo, nes jis atrodo, nu, jis drugelis, jo, jisai ten viską daro, maitina, daro, pets, apsimeta, nu, ir tokių, tai labai įspūdinga ir mes šiaip labai keliavom, nu, stebėdami dėl vaikų, čia tas dviese būtų keliauti biškį kitaip, o čia tu matai, kad reiktų bent per dvi dienas vandens šilto, mums reiktų pasišildyti kažkur, nes košytę vaikui darom ir tai tolin ir kažkaip mes jau ties Palangą, kai atvažiavom Palangą, mes žiauriai susipykom su žmona, tai buvo pirmas toks kažkoks, bet jau toks kritinis, kur klausiau, kuris vaikas liks su manim, nes ir keliaus toliau, nes aš nu, čia įsipareigojęs esu jau apkeliauti ir Nes nežinau, viskas erzino, aš jau, mes aišku apkeliavom daug vietų, kur ten žmonių nesutikom ir atvažiavusi Palangą ant to ilgojo savaitgalio, kur pležė net nėra kur įeit, pasidėt, viskas dirgina, nežinom, kur miegosim, tai žiauriai apsipykom ir kažkaip likimas numetė mums karklę ir karklės kempingas, niekada gyvenime nebuvau kempingė ir tai va, mes ten pabuvom 5 dienas ir Aš įsimėlėjau kempingą, tai aš nežinau, man ta vieta kol kas atrodo įspūdingiausia toj kelionė, nežinau, gal dėl viso proceso, dėl to mūsų kažkokio tokio su gamta buvimo ir taip su vaikais arti, ir ta jūra arti, ir žmonių nėra, nu kažkaip, ir aš atradau akmenis, aš niekada į karklę nevažiavau dėl akmenų, o ten atradau akmenis, pradėjau statyti bokštus, ir daugelis žmonių ėjo, fotografavo, filmavo, ir po to kažkas pasakė, wow, tu supranti, kaip tau gerai sekasi, tu supranti, kiek pas tave vidų ramybės, kad tu gali trikampį akmenį ten pastatyti. Ir man tai patiko, aš pradėjau, dabar aš su vienu meninku čia Vilniuje susitariau, kad eičiau pasimokintis, nu, nes žiauriai įkvėpė. Tai va čia šitas buvo kažkaip ir nuo karklės mes pradėjom judėti ir mane pradėjo pastoja lydėti akmenis ir mes į keistas vietas atvažiuojom, kur ten akmenų kalnai pristatyti ir aš nu, visur dėliojau. Tai man ta visa pusė turbūt pajūro, jinai vis tiek turi to žavesio, Rusnė, aš ten iš vis įspūdinga atrodo kaip kažkoks senietiška vieta ir, nu, nežinau, kažkoks vidu yra ir tada iš Ventės plaukėm su senu laiveliu į Nidą be mašinos, patekom į didelę audrą, aš vėmiau, žmona vėmė, žodžiu, ten vaikai krito visur gaudėm, tai tas toksai buvo didesnis nuotykis, O po to kažkaip jau nuo į viršų, kai pradėjom keliauti, toks atsirado greičio daugiau, žinai, kaip pavargęs arklys nori namo, tai kažkaip... Bet čia maždaug ir pusėjo, ne, jūsų kelionė, nes 5 dienos kempinge? Jo, ir gavosi maždaug ten 28 diena, maždaug išvažiavom ir tada dar 2 savaitės mes. Bet jau taip apmažėjom muziejų, pradėjom kažkaip kitaip į gamtą, kažkokias vietas rinktis. Iš tikrųjų, į galą atsirado labai daug žmonių, kurie pradėjo sek skaityti ir siūlyti, Tai toksai, tą visą galą mes beveik neišleidom pinigų mėgojimui niekur, nes daug žmonių norėjo tiesiog mainais darytis. Mm. Ir va čia, ir tą pastebėjom, kai žmogus, kuris pakviečia ir kur tu nemoki, yra daug paprasčiau buvo, nei kur tu pakviečia, arba ten tu pasideri ir tau nuleidžia. Ten, pavyzdžiui, buvo moliniam name, kuriam yra 220 metų, ten didelė ūkininkė. Ir ten pasakė, kainą vieną mes nesutikom, jis sako, nu vis tiek atvažiuokit, mes atvažiavom ir
Nors susitarėm po 60 eurų už naktį, nu, kas atrodo nemažai, nors nes ten nelabai verta to, bet, nu, bet graži aplinka ir leido jinai mums įsiskalbti ir atėjus pamatė, kad ten to skalbiklio nupylėm, nu, ten du skalbimus padarėm. Jis pradėjo rėkti ant mūsų, išvijo mūsų, aš su vaikais ten viską susidėjau. Ir aš iki šiol nesuprantu, kodėl taip vyko, gal neatsikėlė labai prastos nuotaikos, nežinau, nu, pagyvenęs žmogus, bet... Bet važiavom dar dvi dienas tokiam šokio, kaip mūsų, taip, kaip šunys taip išmeta ir aš kažkaip pagalvojau, wow, yra vietų, kur kviečia, atvažiuoja, duoda tau ir tu kažkaip būni, tu net skolingas jautiesi ten, o čia būna, kur susimoki ir taip, tai vėl, nes nėra, iš tikrųjų nėra sistemos keliauti, nes aš nežinau, ką informacijos ten turizmo tas visas Lietuvos daro, nes nu, čia įsidėjau puslapis, kuriame matai visas vietas, matai laisvas vietas, kainas, rekomendacijas, nu, kur kažkaip viskas, o čia yra ten prie ežero dar kažkokie puslapiai, kur tu juose ieškai, neaišku, tada visi Airbnb, tai iš vis kažkaip pas mus dar su sodybom, tai čia ne tik butuką kur nors galisi nuomoti, tai nėra iš vis sistemos, kaip rast, kur, tai tas labai apsunkina, nes mes po pusę dienos gaudosi, kad po to praieškom, kur mes... kur gyvensim, net, nu, aš žinau miestelį, bet po to, kur gyventi, toksai, tai tas pakankamai nelengvas dalykas mažoji mūsų šalyje. Bet matai, tu po Tailando pasakei, kad po Lietuvą keliaut, galbūt keliaut arba ne, bet visgi nusprendėjai. Aš tai, žinok, man nekėjo Tailando, aš Azijoje nesubuvęs, aš šiek tiek į vakarus labiau linkęs, bet aš irgi kažkaip net nesusimastau, kad aplink Lietuvą galima būtų apkeliauti, nes nesivizduoju, kas ten yra. Nu, žinau, kad yra pajūris, ir aš žinau, kad Kernavėje yra piliakalniai. Ir realiai tai, nu, kas ten yra? Gyrios kažkokios miškai ir viskas. Tai vat galbūt, žinai, kažkoks infocentras ir būtų, žinai, toks kaip vadovas, sakykime, kad parodytų tikrai ir nuotraukos, ir video būtų nufilmuoti, nes aš kol kas tikrai neįsivizduoju. Tai tie centriukai, jeigu tu jau davažiuoji, kad ir ten, pavyzdžiui, Rambino kalnas, Rambino turizmo informacijos centras, nu, jis įspūdingas ten. Tai vat kiekvienas tas mažiukas turi, bet... Kaip iki jo nuvažiuot, kad tave užkabintų, kad nuvažiuosi ten ir rasi, žinai, atvažiuoji tą Rambino kažkokį, žinai, kad ten didelis labai kalnas ir pasižiūrėsi, bet kai atvažiuoji ir tau papasakoja visą to istoriją, nu, žaidi žaidimus, ten visokių, nu, ta prasme, jie labai naujai gražiai padaryti, tai prie kažkokio ežero buvom ten, kur būriuoja, tai ten iš vis... įeini į tą infocentro, vien medžiai auga ir ten medžiai atsidarinėja, medžiuose istorijos, to miestelių, nu, tokie keisti dalykai ir kiekvienas dar centras ten, pavyzdžiui, prižiūri gyvūnėlius ten, pavyzdžiui, vieni vėžlius, tai pasakoja viskas apie vėžlius, ten video, vaikai ten gali žaist spaudinėti, nu, toksai, kažkur buvom rangeris tikras yra Lietuvoje, kuris prižiūri ten miškus, gaudo tuos ir jisai vadinasi rangeris ir tai va, pavyzdžiui, tas rangeris pritraukia ten tų iškamšų beliekiek ir ten kiekvieną dalyką, kaip ten auga, nu, žodžiu, to yra labai daug, bet tu turi rastą infocentrą ir šiaip sugalvot nuvažiuot, nes vat, pavyzdžiui, atsidaryt ten puslapį kažkokį yra Lietuvon ir tai, nu, kas jam patiko ar kažkur jisai ten sudėjęs, bet bet daug vietų, pavyzdžiui, ten netinka su vaikais ir dar visaip, tai nežinau, yra minčių, gal čia reiktų kažką pakoreguoti ir padėti. Aš turiu, tu esi klausio, tu dokumentavai viską? Nu, aš rašiau. Tu rašiai, nuotraukas. Jo, aš turiu puslapyje, 1+1=5, ir aš ten viską rašiau. Čia Facebook'e? Jo, Facebook'e. Ir ten daug žmonių dabar jau daug, nes nuo Tailando kažkaip jisai, po to, nu ir storių daug dariau, tai daug žmonių labai žiūrėjo, iš tikrųjų, tai... Nes niekada gyvenime iki tol story nedarėjau, aš toks labai, aš dirbu socialiniuose tinkluose, rašau žmonės kitus, kurie nenori patys rašyti arba jiems nesigauna. Ir aš internete būnu tik dėl savęs, aš, pavyzdžiui, Instagram'e nefollowinu nu vieno žmogaus, nors ten mane followina gal ten 3000, Facebook'e aš, nu, nežinau, irgi ten apie 20 tūkstančių turiu tų, bet ar aš scrollinu, ne, aš tiesiog neturiu įpročio, tai... Tai aš naudoju tam tik rašyt ir kažkam atrašyt, kas man parašo, tai rašiau ir fainai, kad daug žmonių keliauja dabar paskui šeimų ir ten rašo jau trečią savaitę mes čia su dviem vaikais, ten jūsų paskui maršrutų, tai net ir Tailande jau dvi šeimos pragyveno ten, kur mes, nes mes gyvenom džiunglėse ir tai nebuvo Tailandas tas... Puketas, Bankokas ar kažkokie, tai buvo visiškai miestelis, kuriame 10 turistų per metus ir
Aišku, kai pabuvom 2 mėnesius ir per jas 50 dienų lyjo, turbūt supratom, kad jisai... Eina, so. 50 nu, dienų. Nu, aišku, ne tai, kad visą dieną, bet nu, atsikeli... Bet jau būtent toje vietovėje, nes... Kažkas kalnai ten, jo, kažkas nepraeina, kažkas už... Nes daug labai viešbučių pradėta statytis ir niekas nepabaigta tenais, tai matyt, kažkas įvykė, tai mes namavom tokį visiškose džiunglėse namuką, vieni kaimynai darbo, tai... davė tą namuką ir motorolerį su tą didelę priekabą, tai aš ten visą tą šeimą susitindavau ir mes važiuodom, nes net iki jūros reikėjo važiuoti. Tai vat mes ten pragyvenom sėsliai ir niekur nekeliavom, nu, keliaudomis motorolerį kažkiek, bet visiškai kultūroj pabūt, nes aš norėjau, aš ateinu į parduotuvytę, man jau duoda kavos, nes jiems yra fainai, kad jie gali ir kad atvažiavo kažkoks baltas žmogus, nes, pavyzdžiui, ten pukėte kokiam jie mato tave kaip pinigus, tai. Jie bando, o čia, pavyzdžiui, yra taip, kad mano žmona, jeigu nueina kaime į kirpyklą, tai kirpykla pakyla į pirmą vietą kaime, nes atėjau senietis ir jinai kerpa nemokamai jėvą dėl to, kad nu, jų reitingas kyla tarp visų, tai tu visiškai kitokį servisą gauni, visiškai aišku, ne, nu, aš vandens važiuoju 10 kilų atsivežti ir atgal, aš surizikavau vieną kartą, nuvažiau arčiau, kur man sakė ne, tai va, to su vaiku praguliom ligoniai denai. Bet dėl vandens? Jo, kažkas ten negerai. Butoliuotas vanduo ir visiems buvo. Ne, pili ten tokį meti centus, pasistatai pūslę, pribėga, bet atseit, ten blogas, ten kažkur geras net. Tai ligonės ten nustavės, ten viskas, tai prasme, aukščiausiam lygiai, dėl to dar mes ką pasirinkom, kas, va, pavyzdžiui, keliauja su šeimom į Tailandus ir panašiai, gražiausia yra salos, visur yra, kur salos yra gražu, bet salose nėra tikrų ligonių. Tai yra atgabenti daktarai, gydytojai į poliklinikėlės kažkokį. Mhm. Jeigu kažkas nutinka, tada tave iš to salos turi gabent. Mes gyvenam tokiam, va, nu, nežinau, kaip salelė, bet dar žemynė. Taip. Ir tenais dėl to yra ligoninė ir viskas kitaip. Tai ten teko 3 kart būt, bet ten, nu, ten jievai su akim buvo, ten pravalė. Vaistų chirurgas kažkaip atvažiavo daug dalykų, aš jau pradėjau pildyti draudimo dokumentus, sakau, nešiau, bet kas bus, tai euro 7, sako. Euro 70. Vaistai išrašyti, padaryti, tai mes, sakau, suplėšyk tas dokumentus, sakau, man čia krūva reikalų bus, po to, žinai, atsiskaitinėt už tą euro 7. Tai kažkaip dėl to labai labai saugu, nes labai labai paprasta ten buvo. Nu, man pasirodė, kad ten geri specialistai, tai tas sėslumas ir, pavyzdžiui, šiemet aš vėl galvoju, čia spalį tikriausiai iškeliauti ir pas mus pasirinkime yra gal ten Balis, gal kažkaip, bet aš labai noriu grįžti ten pat, visiškai ten pat, nes mano vaikai supranta, kad ten yra Mrs. Watt ir Mr. Watt, tai yra seneliai tokie, pas kuriuos gyvenom ir jie kažkaip pradeda jausti, kad čia galbūt mūsų seneliai iš tenais ir man tas jausmas labai patinka ir aš kažkaip noriu, net sako vaikai neatsimena, o nu, jie tokias detalės atsimena, kur man kiekvieną kartą pakalbėjus jie primena ir man kažkokie, nežinau, sentimentai turbūt. Nu, jie kitaip žiūri pasaulyje. Jie kitaip žiūri, jo, ir ten tokia prime mergaitė buvo, kuri gyveno visiškai su mumis, nes jos tėvai bedarbiai, jinai ten vieną kartą ryte pasibaldo ir po to mes turėjom tą 3., 4. Vaiką jau toj kelionėj visą laiką, nes jinai, nu, nuo ryto iki vakaro gyveno su mumis, valgė pas mus, nes tai va, ta mergaitė yra čia, aš nežinau, jos ten laukia mano sūnus įsimylėjęs baisiai ir stebėt, kaip jie bendrauja be kalbos ir sugeba susibendrauti yra... Trimetis? Nu, jam 2 tada buvo, jo. Jai 2,5 tai buvo kaiminkai, bet aš tiek turiu prifilmavęs tokių pokalbių, kur jisai pyksta ant jos, jinai ten bando kažkaip ir nesuprantu, kokia kalba, bet tai buvo labai įspūdinga. Kiek kainavo, kiek jūs ten prabuvo to, pas tuos senelius taip vadinimus? 57 dienas. Ir kiek kainavo? Už nakvinę? Jo, už nakvinę su motoroleriu. Taip. Tai 600 turbūt eurų. 10 eurų parai? 600 šiam. Nu, jo, turbūt taip. Nu, 300 kiam mėnesis, man atrodo, buvo dar, bet čia per Airbnb, dabar aš su jais jau tiesiogiai kontaktuoju, kas yra, turbūt dar 80 eurų bus pigiau kokį, tai turėtų apie 500 tam 2 mėnesiai būtų su motoroleriu. Bet ten toks didelis kontrastas su Tailandė, nes, nu, pukėti tam pačiam, tai čia, nu, ten normalios kainos nėra taip pigu, kaip tu pasakoji. Ne, tai visiškai yra pigu, jeigu tu nuvažiuoji, pavyzdžiui, vietą ir pradedi ieškoti vietų, visiškai yra viskas kitaip. Ir, pavyzdžiui, dėl valgio, jo, pukėti yra, nu, yra restoranai, bet ten ir skirtumas. Ir, pavyzdžiui, ten, kur mes gyvenom ir, kur sakiau, bedarbių šeima,
tai jie net valgyt nesigamindavo, nes pasigamint valgyt yra brangiau, nei tau atveža su dviračiu vištos ir ryžių, kas ten kainuoja 60 centų nuo euro. Tai, tai kai tu supranti, kad aš valgiau vien du kartus ir po to jau ligonį ir po to jau už tų gatvių aš nevalgiau ir mes gamindavomės, tai mums valgis daugiausiai kainavo, bet mes mūsų močiutė, ta Mrs. Watt, žodžiu, mokino Jėvą visą laiką gamint, nes mes turėjom, virtuvė mūsų buvo tik lauke, tokie 5 metrų didelė į džiunglės, čia su gikonais aplink dideliais, visokiais vaikščiančiais draugais ir su kuo tokie? Gikonai tokie driežai yra, ir jie mūsų virtuvė geno atsivedė vaikų ir ten jų, nu, bet jie tokie dideli ir jie tokį garsą įdomu labai leidžia. Mirtum turbūt, ne? Aš žinai, ir mes galvojom, kad mirsim, ir iš tikrųjų, ir mano Jėva yra ten, nu, taip labai, bet kai tu pradė gyventi ir tie drėžiukai, jie maži, pavyzdžiui, namie, nu, visą laiką tokie mažiukai, tai tu jau be jų kažkaip net, ne, nu, jie taip fainai tokio duoda, žinai, aš ir buvo pas mus ir šitas atėjęs skorpionas, aš dantis valausi stovys tą uodegą pakėlęs, tokiu, tai tu jau neapsisaugojai tokios. Bet klausyk, tu, tai tu, bet vaikai. Ne, aš, mes net nesiskėpinu, va čia vėl, aš, pavyzdžiui, galvoju, kad nu, kažkaip to lemtim gal tikiu biškį ir galvoju, kad nu, kai labai, aš daug gyvenime labai saugausi ir papuoliau ir kur aš saugausi, ten mane taip duoda man per tą vietą, tai nežinau, aš kažkaip dabar. Bet nebuvo tokios situacijos, kad o, vaikas tempia vienmetis jau, žinai, tą skorpioną, taip, o, draugelis, ne? Ne, jie gal ir labiau bijo, čia dar tas toks yra, tu ateini kažkaip papasakai, nu, jie vis tiek, jie nepažįsta, jie atšoka ir aš galvoju, iš vis mums vaikai duoti tik tai tam, aš, kaip, pavyzdžiui, be vaikų, tu, žinai, pažiūri dangų, tai tik tai tam, kad žinotum, koks oras, ką rengtis, o kai turi vaikus, tu lyg jiems ir parodai, kokie fainai debesis, bet gaunasi, kad tu vėl savo prisimeni. Tai va šitus dalykus aš gal eičiau ir praeičiau. Su vaikais kiekvienas lieka rodai, atseit pažindini, bet ir pats kažkaip naujai jos pamatai. Tai va, tai virtuviai darydavomės įvairiausius ten reikalus, žodžiu, ryklius valgėm, ten barakudas, nes ten antrąjį vienas turgelis, ketvirtąjį vienas, ir tu nespėjai nelabai kur apsipirksi, gali važiuoti Tesco, kuri ten yra, ir, bet tada, va, tada jau supranti tas kainų skirtumus, ir kur tu gali išleisti pinigus, nes turgui, tai yra, jeigu pats dar darai, jis nežinau, aišku, turbūt pigiau nesidaryt, bet man, mano žmonos maistas labai skanus ir aš kažkaip net negaliu lyginti dalykų. Tai, ir aišku, kai tokiam kaimelį gyveni, kur 10 kavinių ten yra, nu, kaimelis, nu, jis ten toks, bet tu vis tiek jas išbandai ir po to jau ten kartuot valgyti. Supranti, kad ne kažką. Ne. Klausyk, o iš ko gyvena vietiniai? Žvėjai? Žvėjai ir daug gyvena iš kokos. Tai tie kur be mūsų kaimynai, tai iš kokosų gyvena. Nu, prie tų medžių turi, tu paskambini, tau atvažiuoja vyras su beždžione. Seniau tai dar jie lipdavo, dabar yra išdresiruotas beždžionės. Ir jie ant virvės paleidžia, jinai užlipa ir jisai aiškina, į kurią skinti ir jinai skina tiesiog. Eik, tu savo rimtai. Jo. Čia tokias tris atsiveža ant motorolerio, jos visos sėdi, žiūrė, atvažiuoja, ant šniūrų paleidžia. Ir neskina ten, kurių nereikia jos padaužo, tipo, žinai, ir viską. Jo, nes aš buvau prieš kelis metus dar anksčiau, tai mes tik su žmona buvom išvažiavę. Tai dar buvo viskas kitaip, dar jie ir pagalius tokius ilgus turėjo visko, dabar prasidėjo šitas bumas, nes kaučiuko verslas labai, nes kaučiukas šiaip buvo Tailando pagrindinis verslas. Taip. Ir ten žiauriai sumažino ir dabar tu gali važiuoti ir visur yra ten tu iš medžio bėgantis ir jau perbėgė ir niekas nenurinkinėja, nes nurinkti viską brangiau nei superka. Ir žodžiu, ir gavosi taip, kad pusė ten to Tailando yra ant to pastatyta ir niekam jau nereikia, tai dabar degina tos laukus ir dabar eisam bananų, sakė, ir nes taip jau labai jau perka, nes ten gali visko ras, bet kažkaip yra taip dabar jau labai papajos. Labai stipriai, nes labai, čia pas mus, tai labai brangus kažkaip, net nevertinu. Tai dar surask pabandyk. Nu jo, gal. Tai šiaip kaučiukas turbūt buvo, bet tie tokie labai vietiniai, tai dar yra kaip, važiuoju, mūsų Mrs. Watt ir jinai galėtų gyventi ant tam namelį, kur mes, bet jie yra tokie prabangesni ir jie miestelio beveik centre, jau ten du kylai nuo mūsų, kotedžia gyvena su dar keturiom šeimom. Kur tu supranti, kad čia daug fainiau, kurie turi tos namus, nes kiemas yra ne, bet kotedžia reiškia, kad tu toks jau miestietiškas. Taip. Kad tu ten dalinies tokie mėliu, bet tu toks miestietiškas. Tai va dar tas. Ir šiaip labai stiprus tailandiečių brožas yra savo vaikus
verslą jam pastatyti. Ne tai, kad jie neišleidžia vaikų. Jie nenori, kad vaikai mokintųsi ar dar. Jie nori, kad jie liktų. Ir labai daug vietų yra daug barų, restoranų. Tai yra padaryti tėvų, vaikam, kad jie kažką darytų, kad pavalgytų jie, kaimynai ir dar kažkas. Ir nebūtinai uždirbtų, nes tokių vietų, kur tu atvažiuoji ir tau ten atneša, pasidarė meniu anglišką tipo, ir tu ten vartai žiūri, tada pagal ten savo tą pasižiūri, tada įsirink kažką, tada sušilpia, tada šo kažkas ant motorolerio, nes jie nieko pasakyti, nulėkia tų produktų, nes nu, neapsimoka turėti, nes tiesiog žmonių nebūna. Ir ten penkiesi tave aptarnaudė ten viską ir tu pavalgai iš tos 12 eurų išvežiuoji ir supranti. Už 12 eurų penkiesi. Ir supranti, kad nu, geresnės jau mums 30 vis tiek įnuodavo. Tai, bet šiaip, kad toks ir vat mūsų tie, pas kuriuos gyvenom, jie biškį kitokio požiūrio ir jie, na, aišku, pradžiai buvo plantacija nupirkę, sūnui dar kažką ir nusprendė, kad nenori tie vaikai ir išleido. Tai va, tai sūnus lakūnas bus, ten kažkokį verslą bankokį ir jis išleidus tos vaikus ir jiems labai skaudu, nes jų nesupranta. Visi kaimynai, jo, nes ką jūs čia darot. Švis ten yra toks nesuprast, pavyzdžiui, yra taip, kad ten visi mylėjo karalių, jisai mirė tas karalių žodžiu, dabar neseniai, bet tiek viskas ant karaliaus pastatyta, kad, nu, ten, bet karalius nieko nevaldo, nei pinigai, nieko, čia toks yra, žinau, motyvacinis kažkoks. Atributas. Jo, atributas, dėl kurio visi, bet, pavyzdžiui, per vieną kartą į mėnesį karaliaus, ten kažkokia armija ar kažkas pravažiuoja pro visus tos miestelius ir surenka šaibas. Šaibas pradžiai renka, tai pagrindinis gatvės gyventojas, kuris surenka iš visų ir tada atiduoda. Ir jisai viską žino ir perdavinėja. Tai tu negali statytis namo gražaus. Ne, ta prasme, nieko jie dar negali daryti, nes viskas yra. Bet yra, mačiau, spraga viena, tai mašinos, nes džipai ten po 100 000 tipo eurų ir jie visi iš kažkokios lūšnos važinės tais džipais. Tai kažkokia spraga padaryta, kad visi lyg ir normalu turėti ir visiems atrodo viskas gerai, bet tai kai tu žiūri ir tu galvoji, kaip čia, žinai, bet va ten toksai jiems duotas. Tai va dar šitas, kad jie neturi iš vis laisvės, ten yra viskas pas juos dar labai primityvų labai. Jo, viskas taip kažkaip tarybiškai ir šitas. Kusi, ką iš gyvūno matėjai Tailandė? Tai iš tokio egzotinio labai. Tai kad ten, žinai, nežinau, ar kažką galima pamatyti taip tiesiog išėjus ir be tų gyvačių. Nes aš dariau laivus tokius labai crazy, kai mano ten visa šeima užmigdavo, aš tiesiog išeidavau, įsijungdavau, nes čia gaudavosi man pietus, čia gaudavosi maždaug 8 ryto ir atsirado tų, kurie norėdavo keliauti su manim, tai aš tiesiog klausdavau kryptį ir eidavau, kur sakydavo žmonės. Ir ten buvau vien kartų pasiklydęs ir aš nežinau, kaip man pasisekė. Ta prasme, man ten tikrai turėjo kažkas, nu, arba kas dabar galvoju, jo, ten tokias nesąmonės dariau, iš tikrųjų, nu, kur eini kažkokia randi laukuose, ten lušnelė, ten atsidarai įeini ir ten, nu, ten bet kas galėjo būti, bet kažkaip tuo metu taip atrodė viskas, nu, ten esi ir atrodo, kad tu visiškai supranti, kaip čia viskas veikia, nors dabar galvojant, tai, nes tokių būdų, kur ten baigi laivą, padedi kažką jau ten daryti ir tau tarp kojų prašliaužia kokie nors, žinai, ir svarbiausia yra spėt nufotkinti, jeigu, nu, jo, nes jeigu tau kanda, nufotkini, važiuoji greitai, rodai kas, ir tada jau jie ras priešnudžių, nes jei tam bandysi išaiškinti, tai yra vėl kitaip. Aš gal išaiškinčiau, pas mane anglų nėra super kalba, kaip mano Ievos Oxfordo anglų ir jai labai sunku Tailandė sušnekėti. Man žiauri lengva. A, jinai labai taisyklingai kalba? Jo, jinai taisyklingai. Ir jinai nesupranta žodžių, jinai per daug jų turi. Pas mane yra labai primityvu, tai mes taip, tai aš manau dar paaiškinčiau kokia, bet jau jai būtų sunkiau. Tai iš tų tokių, bet ten kažkokie, mes važiavim kažkokius zoologijos sodus, krokodilų ganyklas, ten kažką maitini tos krokodilus, kažkokie tokie mane čia Lietuvoje labiau nustebino gyvūnai, kur tu sėdi kažkur ir praskrenda ten pilkosios gervės ir aš taip, ai, tai čia sako, pas mus gyvena ir tu supranti, kad ten biržose kažkokie vien, arba gandrų, pavyzdžiui, kur tu pro langus ten tie gandrai peri ir būna ir aš, pavyzdžiui, čia Vilniuje, tu, nu, tipo gandras, toks retas daiktas, kaip nu, mes 1000 jų pamatėm ir arba visokių, ai, šitam Tailandė labai daug visokių šliužų ir dražų, kurie tokie įspūdingi ir man net kilo, nes buvo Pokemono bumas, kai mes išvažiavom ir man kilo tokia mintis padaryti
gyvūnų gaudyklė. Ir yra skirtingi pasaulio vietos ir skirtingus gyvūnus gali gaudyti ir tikrus, tu jį turi nufotografuotą, užfiksuoja, kad yra ir tipo, jo, savo čia kolekcijai turi, žinai, tikruosius visus. Tai iš to kilo, nes tų dražų tokių įdomių, bet visi šitai, tai mes gyvenam, sakau, su drežiukais, gikonais ir tai aišku, ten šernai visokie tie Vietnamo, nu, ten tokių yra ir šunis visi, šunų labai daug, ten ir šunis visi tokie labai pavargė, labai karšta ir labai pavargė visi ten ilsisi. Tai. Papasakok apie skiepus, daugelis važiuoja ir pasidaro skiepus, tiek savo, tiek vaikam, jūs nusprendėt nesidaryti? Ne. Kodėl darosi hebra skiepus, nes, nu, pogalais tai ne Afrika, kokios... Nu, ten geltonojo drugio kažkoks atseit yra, kurį ten rekomenduoja nors... Na, aš pasiskaičiau procentaliai, kiek tai vyksta, tai aš ne, ir aš ne tiek dar tikiu stipriai skiepų, kad jeigu man, pavyzdžiui, geltų, ar nežinau, ar tai tikrai apsaugotų, nes, pavyzdžiui, mane gripai nuo skiepų man nu, nepadeda, aš vis tiek sergu gripu, tai šitoj vietoj kažkaip, nes labai imunitetui, kaip po skiepo, labai sunku atsistatyti, tai aš galvoju, kad tada gali kažkokia kita liga labiau prisikabinti, kol vėl sustiprės, nes... Ir reikia nuo hepatito kažkurio čia skiepintis, tai dabar yra nuo ten 2000 kažkelintų vaikai, kai gimsta, jau gauna skiepą ten patį pirmą su tuo. Tai iš tikrųjų buvo jau kaip ir kažkurio dalim paskiepinti, tai mano žmona neščia buvo, tai kažkaip nežinau ar neščiom, bet jinai čia man ir kažkaip sakė, davai ne. Nu, davai, ne, nesiskiepinu. A, ir dar gavosi, kad mes į kelionę, matai, kaip išvažiavom, tai ne tai, kad ruošėmės, mes sugalvojom ir po 2 savaičių padarėm tai. O reik skiepui mėnesio. A, nu, jis tiesiog. Jo, tai gavosi dar taip, kad atseit, nu... Bet labai norint nesigautų. Ne, kad po to jo ten. Kuo tu gyvenime užsiimi, kad gali, sakykime, išvažiuoti 2-3 mėnesiam kažkur? Tai dabar aš kažkaip tvarkau socialinės erdvės žmonių ir... Aš labai daug dirbau telike, dirbau serialuose, režisavau, filmavau, prodiusavau daug dalykų ir tai yra toks darbas, kur nu, minimum nuo 12 valandų, to prasme, pamaina ir tu po to atvis ilgiau ir aš dirbau, tada įsikūrėme savo tokią prodiuserinę, nes visi tokie freelanceriai stiprus buvom ir norėjom kažkaip sueiti ir mano žmona buvo politikoj. Ir kaip jinai tapo neščia, aš išvažiavau į pirmą savo kelionę tokią, užkariauti pasaulį per 100 dienų. Tai tokia, gavau reklamą padaryti medžių prekiauja firmą. Ir aš skūriau tokį projektą, kad vienas čiuvas išvažiuoja su produktais, keliauja per pasaulį, suranda parduotuvę, joje palieka produktų, gauna pinigų ir tik tada keliauja toliau. Ir aš organizavau ir galiausiai psichologiškai palūžo šitas vaikinukas, kuris turėjo išvažiuoti. Ir aš sakau žmonai, sakau, žinai, reiktų važiuoti. Aš važiuosiu ir aš. Mes tik buvom nusipirkę butą tuščią, jis buvo... 5 mėnesį čia nešė su pirmu vaiku ir aš išvažiavau į tą kelionę, tai mes keliavom 7 dienų su juo, sunkiai pažįstami dar buvom ir... A, jūs dviesi išvažiavom? Jo, dviesi išvažiavom su tais daiktais, tai mes apkeliavom 21 šalį, visur radom tos partnerius, visur palikom produktus ir kur neišeidavo gruodavom gitarą ir žodžiu, tai... Nu, ta kelionė man ten iš vis daug dalykų atvėrė, nes ten jau gyvenom bet kur, nes mes iš vis be pinigų išvažiavom, neturėjom nei, taip, turėjom po eurą, tai yra nuėt kavos, atsit ir ten susirasti internete, kur gyvent, ten visus dalykus. Tai pirma buvo Lenkija, ten Lenkijoje labai gerai paėjo, ten daug paėjo ir kažkaip mes tada važiavom ir aš kai grįžau, buvo visas būtas jau ten paruoštas, jau jinai jau baigė pupsėti, nes jau čia ant pačio jau galas, liko ten kelios savaitės. Ir bet pagyvo... tavas dar neišrašė iš to būtų, tavas mėgė, tu ten jo, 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 viskas gerai. Kažkaip jinai sakė, nu varyk, nes po to neišeis gal. Tai... Jinai dar tada nežinojo. Nu ir mes kažkaip grįžom ir aš tada sakau, kad aš noriu likti namie. Sakiau, aš pavargau kažkaip, nes aš mažai tos namuose būdavau ir kai gimė vaikas, aš išėjau tėvystės, kas buvo žiauriai keista visuomeniai, labai keista. Ir išėjau tėvystės atostogų, nes aš kaip jau ir kažką pasitaręs buvo, mano jėvai buvo 21, jinai buvo išrinkta tik tarybos narė Vilniaus, tai yra jauniausia pasaulyje tarybos narė, dar iki šiol jos rekordo nieks nepagerino. Kiek metų? Jai buvo 21 tada. Ir
Ir tada supratau, kad aš negaliu stabdyti. Ir va čia toksai tas vyriškumo visas, kad čia aš turiu, jis kažkaip nuėjo į šoną ir aš nusprendžiau, kad noriu, kad jis kleistusi. Ir be to, kažkoks tas noras. Ir kai gimė vaikas, aš išėjau. Ir man tai patiko, man žiauriai patiko, aš nežinau, man dar patiko, aišku, visas tas dėmesys, kurį, nes aš varai paskaitas, aš visur buvau vienas vyras, visur, dabar prasme, niekur dar nebuvo vyrų. Ir kaip auginti, kaip maitinti, ne vaikus, visur kaip, ten. Jo, kai, ai, dar mums, aišku, pasisekė, nes Jevai buvo daug streso ir jinai nebegalėjo maitinti, tai viskas buvo, su buteliukais, tai va čia yra laisvė vyrui, nes aš tikiu, kad nuplėš nuo krūtinės vaiką ir ten sakyt, aš gyvensiu, čia, čia yra labai sunku, bet mums turbūt pats likimas davė, tai jo, aš variau į 7 intelektų pamokas, kaip kalbėt muzikytės, kaip santykiai, kaip vaikų vyro santykiai, ta prasme, visiškai į tai kritau, žiauriai stipriai kritau ir galvojau, dar kal dirbsiu kažką, bet aš taip metus atsidaviau, aš iš tikrųjų, mano šeima yra, aš užaugau be šeimos, sakykime, stiprios ir tas šitas, aš net nežinau, kaip auginti ar kaip daryti, tai man norėjosi kažkaip sustabdyti, kad ten manęs tai sustotų, nes ten mano nuo prosinėlių žiūrint, ten visi skyrėsi ir aš turbūt ta 7 karta, kur jūs galvoju, reik stabdyti ir tada gimė antras vaikas ir aš išėjau dar kartą tos. Jo, ir tada buvau su dviem. Ir tada aš pradėjau rašyti apie tai. Rašyti apie mano požiūrį vaikus, vaikų, santykius ir panašiai. Ir tai man mokykloje sunkiai, aš nelaikiau jokių egzaminų, nes aš turėjau būti krepšininkas, žodžiu, ir 10 klasė turėjau išvažiuoti į New Orleaną, bet tsunamis užlėjo visą New Orleaną ir mano koledžą, ir tada aš tai likau ten kažkur Šilutėj, pažaidžiau dar kažką, ir jau kai turėjau stot, man KTU mane išsirinko, sako, jūs pas mus stokit, ir aš jokių egzaminų laikiau ir nuplyšo man raiščiai su kojų. Ir, abiejų. Jo, ir baigėsi man, baigėsi gyvenimą, žinai, ir aš realiai kaip ir nebaigiau, iš mokslų išėjau, nes žaist negaliu, ir tai visiškai nežinau, kas bus, ir tas rašymas mokyklai toks man patiko, bet negalėjai rašyti, nes kietas žaidi ir tu negali ten vaidinti rašyti, ar ten poeziją kažkokia užsimti. Taip, tai visiškai, jo, aš iš Kauno, tai ten dar stipriau. Mažas niuansas. Tai va, ir dėl to taip gavosi, kad aš žiauriai atradau visiškai kitą sritį, jau net ne tėvystę, o pačią tą situacijos išrašymą ir man tai pradėjo patikti, kažkaip pradėjo seminarus kvies, nes nėra tėčio, į visas laidas pradėjo kvies kaip tėti, aš ten pradėjau visur važinė dalyvauti ir visą tai tapo, tai prašiau, dabar pradėjau matyti, kad galiu rašyti plačiau ir atsiranda. Ar mane verslas žavi, seniau kažkaip žavėjo, dabar suprantu, kad manęs ne, nes verslininkai ne, bet aš suprantu, ką jie nori pasakyti, tai daug verslininkų tiesiog aš rašau jiems. Turiu santykį su jais gerą, pajaučiu, kaip jie norėtų, žinai, bet kažkaip biškis skambiau parašyti ir visą tai išvirtovai tokį, kad aš dabar galiu gyventi taip pat namie ir su trečiu vaiku lygiai taip pat norėjau būti tėvystės atostogose, nes patogu, fainai kažkaip, bet Jeva sako, gal jau, žinai, aš irgi reiktų pasičiekinti, kaip čia visa tai yra. Ir kas yra labai džiugu, nes aš suprantu vieną dalyką, ko daugelis vyrų nesupranta, kaip jaučiasi ta moteris būdama namie. Nes, žinai, kai tu grįžti iš darbo pavargęs ir taigi tau motinystės atostogos, tai čia galėjai prasisirbti kažką padaryti, valgyti čia nepadaryti, kai tu pats jo pabūni, tu supranti, kad tai yra, tai net jokios atostogos, aš net pataisas dėjau, kad čia nebūtų vadinama atostogos, nes tai yra baisiai sudėtingas darbas ir jeigu tu dar gauni grūzo grįžęs, tai tada ir pas mus viskas kitaip gavosi, tai iš to, pavyzdžiui, ta pati rutina, ta būtis. Nes kai vienas žmogus toj būty, o kitas net neprisideda, tai tada, jinai taip užknisa pas mus, jinai tokia tapo bendra, tokia žaidimo forma, mes ją turim kažkaip abu įveikti, bet be kaltinimų viens kitam, tai aš galvoju, kad šitie keli metai mums padėjo labai, kai vaikai išeis, ir kai mes liksim dviese, tai liksim tam kitam nesugadintam santykį, kurį galėjau susigadinti nebūdamas namuose, bet ar tai turi daryti visi? Aš manau, ne. Būt, kad ne. Jau. Ne, ir čia dabar naujas įstatymas yra, kad vyrai turės 2 mėnesius būt su vaikais.
Tai vėl čia vieni taip sako, kiti, bet čia gausius taip, kad jis gali pasirinkti, kada būt per metus. Tai aišku, jie rinksis 11-12 mėnesį, ne tuos pačius pirmus du, tai gausius, kad įsiplės ir tiesiog jie nebus, tai sutrumpės motinos atostogos. Tai čia išeitis vis tiek yra vyrams, nėra, kad tai privers, kaip jie galvoja, kad čia vyrai. Čia priverstinai tėvystės atostogos? Būtinai, vyras turės eit 2 mėnesius per metus, įsirinkt kurios 2 mėnesius ir turės eit. Kaip gali priverst? Nu, jo, paimk tą telefoną pasidėk. Kuprinė yra. Bet kaip jie gali pasakyti, ką aš turiu priimti? Taip, čia toks naujas dabar statymas. Bet jisai priimtas? Jo. Čia yra visiškas bullshitas. Nes, nu va, tai tu ir sakau, tu tada neisi ir sakysi, aš ten imu tą 10, 11, 12 mėnesį ir neisi ir tiesiog tai suprumpės. Iš kitos pusės dar yra taip, kad žiauriai fainai pas mus taip, kaip Marijos žemėje, žodžiu, kad mama ten su to vaiku būtų ten tos 2 metus, galima net 3 rinktis, tiesiog tu ten po to tų pinigų negauni. Bet aš tai nesu už tai, aš tai galvoju, kad viskas turėtų būti greičiau, nes moteris būna fainai, bet tikrai aš susisėdėjau. Aš, pavyzdžiui, žinau, namie nurašau dar kažkokius, bet, pavyzdžiui, ei, dary, ten jisai yra sumenkęs, nes tu prabūni visiškai, nu, toj ilgoj būty, ten su... Ir jau kai turi 3, tai ir šiaip mažai kas kviečia kažkur, bet šiaip viskas, tai moteris jos dar galbūt... kažkaip labiau į tai įsitraukia ir joms iš vis tuo ilgiau, to sunkiau išlipti. Ir, pavyzdžiui, man pavyzdžius, kaip Belgijoje, 2 mėnesius, viskas. Į darželį vaikas, tai darba moteris. Ir nėra metų. Amerikoje tau gali išleisti 2 savaitės, tu pagimdai, tai išleidži 2 savaitės ir viskas. Bet vaikas auga, tai da kur? Tai arba tai yra darbai, kurie... turi savo vietose tas patalpas, kur tu gali maitinti, ten turi tą auklytę ateiti ir pasižiūrėti, arba nežinau, kaip ten vyksta. Bet man, antro, Belgijoje, Prancūzijoje viskas yra žiauriai. Ir aš čia diskutavau su Landsbergene ir jinai sako, tai bet kaip tau atrodo, ar jie ten buki auga žmonės, kas jiems yra, kodėl blogai, nes pas mus sako, kad nu, čia vaikas labai psichologiškai sulūžęs bus ir panašiai, bet kai žiūri, tai nu, nėra. Ne, tai faktas, kad jie nebukėja, bet nu, mano manimu, nu, bent jau porą metų tai tikrai turėtų būti prie tėvų vaikas. Nu va, bet čia mes esam žiauriai skirtiniai su šitu, vat, tą, ką dabar turim, tai iš tikrųjų, tai nu, vis mažėja šalių, nes kitas dar dalykas dėl to tėvo išėjimo, žinai, tai aš galvoju, kad mes čia psichologiškai nesam, nieks pasiruošę ir čia net nėra jokių, nieks nepamokino, kaip tas vyras turi jaustis iš vis įeiti tokią rolę. Nu, nėra dalykų, iš vis mes Lietuva kaip su šitu psichologijos bumu ir to depresijos, kuris sproks, aš sakau, 2020-ais, tai bus sprogimas, nes dabar jau žmonės nori sakytis, kas jiems buvo blogai ir panašiai, bet mes Lietuva net nepasiruošę, nes neturim psichologų. Tie, kurie privačiai dirba, tai privačiai jie niekad neina į tą viešą sektorių ir kai mes visi pradėsim prašyti pagalbos, dabar mes 10 metų galėjom kažkokias dalis struktūras, kad žmonėm kažkaip nieko mes nepasidarėm, viskas toks tuščia, nes aš net įstojau dabar į psichologiją, įliau, tiesiog norėjau, išsilaikiau visus vėl mokslus, galvoju, ką aš negaliu ir aš dabar gaunu ten tų visų metų, ką aš man nieko nereik žinot. Aš, ta prasme, man užteko knygas, kurias aš skaičiau, aš jau žinau. Ir tie praktikai visi, kurie tenais mokina, jie yra nu, labai, labai prasti. Tai matau, kad nėra didelių perspektyvų, bet ir kažkaip, tai vat, jeigu tos vyrus pradės, tai aš nežinau, čia ir šeimose kiek dalykų bus. Ir nes vyrai greičiau pavargsta jiems. Jiems sunkiau su vaikais. Aš net nekalbu apie, jeigu mažiukus pasirinktai čia iš vis, taigi jie eina mama į dušą, jis stovi 2 ašarotos akys prie durų ir klausia, kada tu greičiau išeisi, nes mums čia sunku labai dviem. Bet džiugu, kad dabar aš matau, kad vyrų skaičius keičiasi šitoj vietoj kažkaip... Aš nežinau, gal čia buvo tas mados ar gėdos, aš va, šito nesuprant, kodėl to seniau nebuvo, ar kažkaip čia taip nusistovėjo, nes, nu, nes man gražu, kaip tėvas su vaiku būna ir kai supranta, ką daryti, nes nu, tai apsišyko, nu, tai paimi ir pakeitė. Nu, tai va, o ten va taip, taip laiko. Ir, apsišyko! Taip, ir kažką darykit, o tai... Tai va čia šitas, bet suprantu, kad čia tai buvo šeimose ir realiai tu tiesiog nematėjai. Atkartoji, jo. Ir kažkaip dabar pabiški, tai aš ir jaučiuosi, kad aš prisidedu rašydamas apie tai, nes
daug straipsnių išėjo, daug žurnalų apie tai rašo ir apie mano, aš turiu seminarus apie kaip išlikti poro šeimoje, bet ten yra per neštumą visą prizmę, kaip aš išgyvenau neštumą, nes pas mus yra taip, kad moteris, tai jau čia neščia, nu viskas aplink ją ir ten tu, nu, o vyrui tai yra belekoks sunkus laikas, jeigu tai pirmas vaikas, žinome, laisvės, tie galvojimai, kas bus, kaip bus, kas su tavim bus, čia į moterį pats požiūrį, nu, n dalykų keičiasi, tai vat, pavyzdžiui, irgi pasakoju, kad moteris su vyrais apie tai turėtų šnekėti ir kaip vyras jaučiasi, taip vyras mėgsta į tą, išeiti į olą, paverkt vienas, paliudėt, nu vyrai linksmintis jola gal neina vienas, eina su draugais, bet iš esmės visur jis išeina kažkur, bet tu gali ir namie, nes pats tas 9 mėnesis moteriai, tai ten irgi prasideda kūdikio smegenėlių sindromas, kur jis ten viską pamiršta visiškai, tai prasme gali pokalbius pamiršta pažadus, jau net telefoną, jeigu ieško rankoje, tai turi ieškoti kartu, nes jeigu pasakysi, tai čia yra, žinai, ir ten, ir čia yra moksliški dalykai, arba ten, pavyzdžiui, kūdikio lizdos sukimo sindromas, jinai, jeigu čia ir nereikia to remonto, bet jinai jį padarys prieš ateinant vaikui, nes tiesiog smegenis taip veikia ir jeigu ten jau įleidim vaiko kambarį daryt, tai ten viskas ir jeigu duodi tų pinigų, tai ten wow. Tai, bet pas vyrus irgi yra dalykų ir apie juos reikia šnekėti, nes kai gimsta vaikas, tada moteris labai dažnai kažkaip pamiršta moters poziciją, atsitraukia į mamos ir vėl yra įrodyta, kad kuo mažiau su mažu vaiku, arba net neštumo pabaigoje vyras būna, tuo tas santykis jo su vaiku yra pradžiai kitoks. Iš vis vyrai su vaiku nežino, ką daryti iki pusės metų, nes jisai nerodo ženklų, jis toks daržovė, o mums tokio feedbacko reikia ir tu ten kažką darai, o ten jisai tik rėkia arba ir tai vėl turi suprast. Nu, tai va ta bendratis, aš manau, jinai labai labai padeda po to tiems patiems santykiams, nes aš galvoju, vaikai užauga ir mes esam, kad juos užaugintume ir paleiškų skristų, o mes liksim, nes mes pradėjom ir mes turim pabaigti savo gyvenimą, tai man atrodo, kad per tą turim sustiprinti, o dažniausiai įvyksta, kad kažkaip įvyksta, išlenda visokie dalykai, kai išeina ir po to jisai grįžta, žiūri teliką, jinai ten savo mezgą ir jie nebeturi nei istros, nei po, nu, kažkaip viskas. Tie vaikai atrodo buvo pilnatvė ir jie tapo tušti ir kiek ten rašo moterų. Oi, pamatysit, kaip pasidarys, kaip išeis vaikai, oi, ten žinai. Tai man atrodo, kad čia to vat etapo ir yra problema, kad nesugebėjo kažkaip. Aišku, man gal lengva šnekėti, aš dar tiesiog. Dar toli iki to momento. Jo, etapė. Nes aš net psichologiškai skaičiuoju, kada mano tėvai skyrėsi ir ar aš čia pralenksiu, kas yra vėl trauma turbūt, žinai, bet jau pralenkiau. Parekomenduok knygas vaiko auklėjimui, būtent, galbūt net būtinai iš vyro pusės, bet, nu, kadangi tu buvai vyras ir skaitytas knygas, arba seminarus žiūrėjai, arba dalyvavai kažkur, ką galėtum parekomenduot, ką būsimi tėvai galėtų pasižiūrėti arba pasiskaityti? Žinai, aš nu, kažkaip gyvenu jau 3 metai nerekomenduodamas, nes turiu tokią masterę savo rasą, su kuria ten ilgai bendraudom ir jinai. Aš labai mėgdavau pasakoti iš knygų ir sakyti žmonėm, kaip yra. Ir jis sako, žinai, visą laiką viršui yra stebi ten tave kas nors. Ir sako, labai gerai šneka jisai. Žiauriai gerai šneka, davai numetam jam pasitikrint. Ir tiek dalykų, ką aš galvojau, kad aš žinau iš knygų, man tiek davė, kad aš po to supratau, kad jos man neveikia. Tai aš pasakoju iš savo patirties. Ir kažkaip. Ok, yra ten atsakinga tėvystė knyga lietuviška, labai, labai aiški ir manau, kad yra 100 knygų, iš tikrųjų, tiesiog reikia pajusti ir jinai turi ateiti, nes dabar aš skaitau daug apie vaikų mitybą, nes aš čia darau revoliuciją ir esu žmogus, kuris, tai man tai buvo svarbu ir tų knygų yra pilna ir iš tikrųjų visos jos duoda kažką, nes jos visos apie tą patį, tu ten yra dalykų, kur sako, palikit vaiką, ten, jeigu verkia, tai išeina. Jo, tai man kažkokie tie niekada tokie, kaip čia pasakyti,
Nu, tokie dalykai, kur taip jau pasako. Radikaliai, jo. Jo, radikaliai man nepatinka ir yra, pavyzdžiui, ten kažkokios prancūzijos, pavyzdžiui, sistema, kaip auginti, ir ten Erika Purauskytė tokia, jinai gyvena, jinai žiauri nemėgo vaikų, dabar mėgsta labai vaikus ir, pavyzdžiui, jinai gyvena pagal tą sistemą. Ir aš matau tiesiog žmonės, kurie domisi kažkokiais kitais dalykais ir juos stebiu. Nes man tada labai įdomu, kaip tai suveikia praktiškai, nes iš esmės aš perskaitau, man nugulio, bet aš nesivadovauju iš vis vadovėliais. Tai dėl pačio turinio ir skaitau dėl to, kad kažkaip galvoje gimsta per mano prizmę dalykai ir aš tą keičiu į tai ir taip. Ir iš to gaunasi rašyti, nes jeigu neskaitai, nieko negali rašyti, nes nu, tiesiog kažkaip savo tą, nu, man dabar labai patiko, nes čia lipo, nugriuvo, aš vėl leidau, vėl lipo, o, va čia, va tokie verslininkai turėjo palūkų, kaip kūdikiai, žinai, nes jie, nu, kažkaip tai, nu, tai labai viskas, visiems, visi viską mato ir, žinai, ir dar vienas dalykas, tu gali rašyti ir aš supratau, kad, nu, tikrai yra taisyklės, kurios ten veikia, nu, bet negali rašyti žmogui, kuris, pavyzdžiui, laukiasi vaiko ir jo neturi. Nu, tiesiog, tu turi tai pragyventi. Ir aš, pavyzdžiui, dabar turėdamas 3 vaikus, mano visa hebra dabar visi turi po vieną. Nu, tai su mūsų 3 vaikų yra vienodai. Ir, pavyzdžiui, kažkokie baliai ar kažkas mūsų ten suėjimai. Ir mes su Jeva net juokėmės iš tų, žinai, kitų porų, nes nu, jie nepaleidžia to vaiko. Nu, taip, visur. Visi vienas vienintelis. Taip, ir tu supranti, kad mūsų vaikas net kur čia džiugia. Ai, nu ten kažkur. Ir jums kaip jūs tai čia... Ir tu gali pasakot, bet tu niekaip nepapasakosi, jūs žauk, viskas ok, bus čia kaip su ta soskė, kaip su pirmu vaiku, tipo, nukrenta soskė, tipo, čiumpi, tada po virintų vandeniu, nes ten gali mikrobų būti, ten visokių tą soskę nuvalais, ir tada duodi, žinai, arba na, antras vaikas, tai yra, kai nukrenta, tai yra ta 3 sekundžių taisyklė, kur, tipo, turi spėt pakelt ir tada jau gali kišt, trečiam vaikui tai iš vis yra ne jokių taisynų, taip o jisai, jo, čia kažkur. O su ketvirtu vaiku sako, kaip ten, jeigu suvalgia katės maistą, katė pati kalta. Taip o, viskas yra gerai. Tai va, tai kažkaip galvoju, kad didžiausios pamokos tai yra buvimas tas ir matymas. Nes ir tie vaikai, aš manau, tiek skirtingi, nes man keista, kaip mamos kovoja, pavyzdžiui, ten kokia nors tema aš iškeliu ir jos kovoja. Ir nėra ko kovotgi, nu, ta prasme, tavo vaikas tai visiškai taip tavo taip daro ir jie tiesiog daro skirtingai ir jiems veikia skirtingai ir jūs smagu, kad jūs atradot, kas veikia, bet jūs nekovokit tarpusavį, nes nu, jūs net nepažįstat, jūsų vaikai skirtingi. Ir ne savo tiesą pastovėjai. Taip, nes čia, nu, darželį gali pamatyti, bet tada irgi suveikia dalykai, kai atsiranda autoritetas koks nors darželį ir pagal jį daro, tai reiškia, vyksta kažkoks jau tas bandos reikalas, bet kai tu būni namie, tai tu pirmiausia žiūrėk į save, nes man tai atrodo, kad kai gimsta vaikas, tu turi kardinaliai pakeisti savo taisyklės, tai yra, aš, pavyzdžiui, kai gimė, atsisakiau cigarečių, nors ten rūkiau kaip kaminas, atsisakiau alkoholio visiškai ir tai nesakiau, kad tai bus visą laiką, bet kažkurį laiką aš turiu gyventi pagal tas taisyklės, matyti visai kitus dalykus, negalvot, kaip man sekmadienį ten sunku keltis, nes man vis tiek užpakalį ant galvos šokinės 6 ryto ir aš tu turėsiu ir ten nepasakysi, kad čia tiečiukui biški blogai. Gali sakyt, bet įsipras. Ir net tokie dalykai, kaip kai grįžta ten vyras iš kur nors ir, pavyzdžiui, moteris turint, pavyzdžiui, nuimt, žinai, tą, nu, pavyzdžiui, išeina jisai į darbą, kovoja, ten, žinai, iš tos komforto zonos, tą mamutą, kad namo parneštų ir jis grįžia visiškai nusikalęs ir, nu, ir kaip ir moteris yra pareiga, nu, nužeminti jį arba ten tą visą energiją. Ir kai jie įsijaučia į tą sistemą, vaikai atbėga ir tu galiausiai su vaiku susimėti, pažaidi ir viskas dingsta, moters, ir viskas, ir tu taip įpranti, ir po to, ir visi dalykai, lygiai taip pat ir vaikai, jeigu aš kiekvieną sekmadienį gulėsiu, jis manęs nežadins, jisai supras, kad taip turi būti tėčiui, dėl to kažkaip nesinorėjo gadinti ir norėjosi būti žiauriai švariam ir pasiruošusiam tiems visiems procesams ir tada stebėti vaikus, stebėti, ko jie nori ir kažkaip taikytis ir bandyti. Nėra tai, mes iš tikrųjų gal ir gyvenam biškį per daug dėl vaikų, kaip sako, nors mums labai žavi man tas tokio vilko šeimos yra, nu, mes visą laiką kartu gyvenimas, bet, pavyzdžiui, kaip būna vaikai pasinelius 2 savaitės, nu, aš, nu, niekaip, aš niekaip negalėčiau tai padaryti ar paleisti. Kitas dalykas, seneliai mūsų jauni dar, jie patys nelabai gal nori ten tiek laiko, ir,
Bet mes esam 4 kartus vaikus seneliams palikę. Po parą, 2. Tai, kaip aš matau, ten mano vyriausios darželėje, tai ten, nu, ten po savaitę, po 2 išvažiuoja pas senelius. Tai vėl va šitas, nes man atrodo, kad tokia nenutrūkstama ta sistema, nes aš vien tas darželis, kiek man, pavyzdžiui, liūdna, bet aš nieko negaliu padaryti, žinai, kai grįžta, kai keikiasi ar galba kažkaip, arba ten ta, ir tu supranti, kad čia sociumo yra toks, ir tu va, turi tą žmogus atsirinkti, va, tu turi padėti jam suprasti, ar tai yra gerai ar negerai, bet ar aš galiu padaryti, kad taip nedarytų, nu, turbūt aš esu bėgęs, nes yra va, visa sistema ir Ir darželė ten, kaip įvedinėjom, ten sriubą, pavyzdžiui, žinai, ir šiupininė, ten žalia kažkokia, arba špinatų, ir pagauni lyderį, ir tas lyderis sako, čia šreko sriuba, ir visi vaikai, žinai, o vienam darželį, šis šrekos nargliai sako, viskas, visas darželis nustojo, ir vat yra kažkoks autoritetas, kuris, tai didžiausia, aišku, autoritetai esam mes, ir tas superherojaus statusas jisai pas tėvus yra ir kad tu gali gert mušt savo moterį, tu vis tiek vaikui būsi autoritetas ir tu fiksuosi va tokius superherojiškus nu, bruožus, tai aš kažkaip labai norėjau labai jos tvarkingus visus rodyti ir dabar galiausiai viskas nu, atrado tą balansą ir visko visai būna, bet nu, vat, balansė ir yra, man atrodo, visas tai, žinai, nes aš labai daug dariau kraštutinumų gyvenime, kad įsibandyti, nes, nu, man jų reikėjo, tai ten, pavyzdžiui, ir tas cukraus visiškas nevalgymas, ten visiškai 100 dienų, tai... Pakalbam apie mitybą, nes aš tave suradau vienas iš mano subscriberių, prenumeratorių parašė, kad būtinai pakalbink Urbaną. Pagūglinau, pasižiūrėjau ir jisai parašė, kad jisai kovojo už, sakykime, tinkamą mitybą vaikų, pasižiūrėjau kelis postus, ir aš tave sakiau, turbūt gerą pusmetį, žinai, pasižiūrėjau tuos postus ir davai pakalbam apie tai. Mhm. Tu pats esi veganas, vegetaras ar... Viskas dabar jau, visa jėdis. Visa jėdis. Buvai veganu, vegetaru? Jo, buvau vegetaru, 3 beveik metus. Tai va, vėl viskas prasidėjo, aš kaip tapau, tai aš tiesiog dariau projektą Žmogus be mėsos. Nes aš jau su bendradarbė veganė ir jinai sako, tavo vaikai valgo mėsą. Sakau, aišku, valgo, sako, nei paprašė, kad ne. O sako, tai ir paprašė tos mėsos. Sakau, ką, žinu, ne. Ir sako, tu paprašėjai kažkada mėsos pradžioje. Ir man taip smogė, žinai, galvau, blemba, aš, nu, tipo rimtai, nu, man davė ir davė, gal aš gal visiškai ne. Ir sakau, davai, aš nuo rytojaus. Taip, nors aš, nu, tausime, mėsą, tai 5 kart per savaitę, tai minimum buvo. Ir sakau, davai, aš atsisakau, taip, ir pasidariau tam projektą 100 dienų. Ir pradėjau gyventi be tos mėsos. Ir tas projektas baigėsi, bet aš labai vaibą pagavau ir man labai labai patiko. Tada tam tarpe buvo žaliavalgystės atsiradę 2 mėnesiai su žmona. Ir kas jau atrodė biški, taip, nu, taip sunkiau, nes taip. Ir tai buvo sunku man. Ir aš tada gyvenau be mėsos ir po to Tailande aš labai daug cukraus vartojau. Tai yra, aš negėriau alkoholio ir galvojau, kad čia tas maistas, žinai, reikia kažko užgerti, tai atsirado kola ir aš užgerinėjau 2 litrais kolos į dieną. Jo, ir... Pala, 10 gramų, 200 gramų cukraus. 400 pėm šiaip gaudosi man per dieną, nu, nes buvo kilogramas ledų Tailande. Ir aš kai grįžau iš Tailando, supratau, kad nu, grįžau stambus labai. Nu ir šiaip, aišku, gėriau aš tų limonadų, bet čia tiesiog buvo, čia nuo vaikystės. Man didžiausias atsiminimas limonado 1,5 litro ir spurga ir aš su mama pležė kažkaip va, tokie. Tai labai daug jo matyt. Ir aš nusprendžiau atsisakyti cukraus, net nepridėtinio viso, ir pasilikti 40 gramų į dieną. Tai yra... Natūralaus turi būti. Jo, natūralaus. Mhm. Net vaisius skaičiavau. Nu tai. Tai būdavo vienas vaisius. Ir, nu, žodžiu, tai liko 15% prekių parduotuviai.
15, tai aš net nesakau, kaip viskas išbrango ir aišku, labai aš didelį dėkų sakau žmonai, nes čia, žinai, kai atsikelia ir sako, viskas dabar nevalgysim ten cukraus, nevalgysim mėsos, tai yra labai toks sunku. Nu, bet jinai, jai irgi kažkoks atėjo vaibas gamint va, kitaip, iš vis ten atradinė dalykus. Nu, tai man sudėliojo dietologija tokia Edita Gavelienė, čia garsiausia Lietuvoje visą mytybą, kas man atrodė, kad mano priešpečiai tas visas mano dienos maistas ir aš jau ten tokių netrieštų negaliu valgyti vienu, aš juos turiu mirkyti, tik valgyti kitą dieną, nes mano skrandis visiškai kitaip pradėjo reaguoti daug dalykų ir nu, va tas projektas tai buvo labai stiprus, tai aš 100 dienų irgi čia kaip visi mano projektai ir tada aš numečiau 14, aš nieko nesportavau, bet nukrito tie 14 kilogramų, aš kėliausi kitaip ryte, nežinau, nu, ta prasme, aš buvau toks fresh, taip viskas buvo gerai su manim, kad po to nustojau aš jį ir ne tai, kad pradėjau tos 40, ne, tiesiog pridėtinio neliko, cukraus duona, toliau mes kepamės namie, atsirado to cukraus, bet tikrai ne tas kiekis ir aš va tame būdamas tose projektuose supratau, kad kame yra džiaugsmas, tai yra tas balansas ir sugebėjimas visiškai nepersivalgyti, o visiškai pajusti, kiek tau tik tai reikia ir va tame būti, tai pradėjau gyventi taip ir tada į vaikus atsirado toks požiūris į jų mitybą, nes vaikai turi super galę gimę, tai suprasti, kiek jie nori valgyti. Kada sotus, kada alkanas ir jeigu tu sugebi namie neturėt stalčiukų, kurie yra ten slapti ir juose gali kažko rast, tai vaikas ateis pasakys, kada nori valgyti. Viskas. Ir jeigu sugebėtume taip gyvent, tai nereiktų vienos problemos spręst, kuri ateina vėliau, tai pavyzdžiui buvo toksai suvalgyti viską, nenueisi nuo stalo, kol nesuvalgysi viską. Ir pas mus gavosi ir po to, čia prieš nežinau, 10 metų žmonės pradėjo didžiuotis, kad jie kaip restorane palieka kažkiek, nesuvalgo ir palik bišių, čia bus kaip restorane ir toks, kodėl, nu, čia kaip restorane, nes reikia truputį palikti. Ir visiems buvo keista, bet tu kiek nori, tiek valgai. Ir pas vaikus tas yra, kad jie turi šitą savybę ir mes visi ją užglušinam, nes liepiam suvalgyti ir tada tik nuo stalo eiti ir panašiai. Ir man pradėjo įdomu labai darytis, kaip yra su jais, nes vaikai nieko nepažįsta, nepažįsta, ta prasme, su maistu tai žiauriai sunku ir mes tai viską daromės kartu, tas procesas labai ilgas, purvinas, bet gaminam kartu su jais, kad ir aš tai buvau ir gavosi taip, kad mano sūnus nemiegodavo pietų, jis ten pareiškęs buvo kardinaliai, kad aš tipo darželį čia pietų nemiegosiu ir gavosi, kad aš pradėjau vaikščioti jį pasimti 12 valandą namo. Ir aš ateidavau ir visą laiką ateidavau ant pietų. Ir matydavau visą tą procesą, kaip jie valgo ir valgydavau pats. Ir supratau, kad niekas nepasikeitė nuo mano darželio. Pirmas, antras, arba ta? Tie pat, ta prasme taip, su daug cukraus ir baršiai mane darželį per prievartą baršius, aš iki dabar nevalgau tų burokėlių sriubos, nes man va tai žaugradarydavo urną ir kišdavo šaukštus. Ir aš iki šiol jos negaliu valgyti. Kiek tau metų? 33. Ir žodžiu, ir va taip, viskas taip gavosi ir aš žiūrėjau tą procesą ir galvoju, su Jeva buvom ir sakau, kažkaip lemba, norėtųsi grįžti tą vaikystę savo, išsispręsti tas problemas ir galbūt kažkaip padėti, kad kitiems nebūtų. Mhm. Taip gimė mano projektas Vaikas nešiukšlių dėžė, kuriuo aš nusprendžiau valgyti 100 dienų vaikų maistą. Tai darželių ir tokį visokį. Ir va čia lūžo mano mėsa, mano cukrus. Ir tai tas projektas gal ir netrodo toks įspūdingas, bet kai tu buvai gyvenai be cukraus ir be mėsos ir kai tu supranti, kad čia visi maltinukai pieniškos dešė, nu viskas turi grįžt. Tai labai psichologiškai kažkaip galvojau, nes aš iki dabar jau pabaigęs, aš negaliu grįžti tą be mėsos, bet negaliu grįžti, nes visiškai apsiteršiau nu, taip stipriai, kad čia vėl kažką reikia sikelti ir tai padaryti. Nu ir pradėjau stebėti ir pradėjau valgyti ir pradėjau gilintis į visą tą situaciją ir nu, jinai kraupi pasidarė, kraupi vien dėl, kad yra viena firma, kuri tik tai daro, kad jinai nuo pat
mano pradžios turbūt yra ta pati firma, kuri mane bandė visaip susirasti ir duoti man daug pinigų, kad aš nustočiau tai daryti, žinai, ir aš nenustojau. Iš tikrųjų, dabar viskas taip jau eina žemyn, nes aš pavargau įsisėmiau, nes metus laiko draskytis ir viską daryti, ir tai toksai, nu, tai hobio principas ir dėl kažkokios pagalbos, tai iš tikrųjų aš pavargau, nes labai daug blogų ten žmonių, nu, daug vis, nes yra kas yra tie, kur norėtų, kad valgytų kitaip, ir tie, kur nenori, ir jų, kur nenori, yra daugiau. Ir čia toj visoj sistemoje aš pakeičiau, aš su verygom sėdėjau prie visokių stalų, važiavau visus patikrinimus. Aš, ta prasme, priejau prie visiškai to, kas vyksta, kaip, nu, prie tos sistemos. Ir galiausiai tai supratau, kad nei darželį, nu, niekas čia, viskas yra namuose. Ir jeigu tėvas valgo morką, ir vaikas valgys morką, ir arba, pavyzdžiui, tas dalykas, kai čipsai kokie nors, tai pavyzdžiui, sakyt valgyti ir sakyt čia suaugusiu, arba turėti ten spintą ir vaikui neduoti, kai jis eis į pirmą klasę ir duosi tą eurą jam ant ten arbatos, jis bus nusipirks, nes jis tiesiog susiformavo tokį ir čia dar jam neleido. Ir aš suprantu, kad tu gali daryti, ką nori, stengtis kaip nori, bet visą laiką atsimušė į tėvus. Bet nebuvo taip, kad pavyzdžiui, 3 kartus per dieną įsivalgo namie ir 1 dieną įsivalgo mokykloje arba ten darželį. Ir jeigu mokykloje arba darželį įsivalgo dešrelės arba kokį kitą šlamštą, namie jis nenori valgyti jau žuvies, nes jam neskanu. Tikrai taip. Mano vaikai nevalgė dešrelių iki darželio. Ir pavyzdžiui, ten sekmanės. O dabar reikalauja? Reikalauja, jo, dešrelių. Ką darai? Ir perkam dešrelės, tas labai 9-8% iš ūkininkų. Bet mes kalbam, ta prasme, jie valgo ir jie žino, kad blogai. Kad tai nėra taip sveika, kaip galėtų būti ar kažkokie. Tai mes labai daug kalbam ir kaip, pavyzdžiui, būnam kur nors ir kai jie nevalgo, jie mokina ir aiškina. Tai aš galvoju, kad va tas jau supratimas yra labai svarbus. Vėliau, kaip rinksis, jie žino, kas gali darytis nuo kolos, kaip atrodo žmonės McDonald'e ir vis dar tas McDonald's jiems atsijuojasi su mama, nežinau, nu, mes nekart nebuvom tam raidėje, mama šaukė visą laiką, bet žino, kad ten yra, nes aš buvau priklausomas nuo Hesburgerio ir praleidau 10 štukų litų per kažkiek laiko ir valgiau visą beveik metus ir ne taip, kad pavalgau namie, važiuoju iš namų ir užsuku. Nors pavalgęs, jo, nes aš visiškai priklausomybę jaučiau, net nepavalgyt, o va tam skoniui, ten turėjau tą platininę kortelę, kur ten jau visko nemokamai gaunu ir žiauriai buvau įkritęs ir po to mes išsikraustėm į Žirmūnų, nes prie pat buvo šitas, nes aš tipo, tiesiog sirgau. Ir kai šitą supranti ir aš kažkaip net nenoriu leist, bet nenoriu ir ta, nu, yra kola, jie yra gal paragavę kolos, aš nesu už tai, kad uždaryt, nes tada būna, kad nueisi kokį ten baliuką ir šiaip jau matau, ten apmažėjo dalykų ir, pavyzdžiui, vaikų gimtadienis. Ir tu ateini ir tu matai cukraus tų bombų ir po gimtadienio aš niekad jų neužmigdysiu ten kažkurio laiku, nes jie varo sienom ir tai visiškai, nu, veikia juos. Ir va čia šitas toksai, dabar aš džiaugiuosi ta kova, kuri prasidėjo tarp tėvų gal dėl to, kad, nu, parodys pagaliau kitą požiūrį, nes yra taip, kad man skamina mamos ir aš įkūriau to super tėvus tokią asociaciją, kurioje tu gali ateiti ir pasisakyti, nes dar mes čia gyvenam mieste, dar viskas ok, bet yra ten kokis nors Joniškėlis, kur yra viena mama, kuri, pavyzdžiui, vegetarė. Taip. Jau jinai yra ragana. Taip. Tam kaimelį. O jinai neturi. Nu, eis kur nors pasakyti, ją apmėto ten akmenį, nu, va taip, va jaučiasi. Ir sako, aš nieko nebegali daryti, mes esam keistoliai ir panašiai. Tai kažkaip norisi įneš, kad ok, jūs gyvena taip, yra kitaip ir leiskit jiems gyventi kitaip, arba jeigu jie nori, padėkit jiems ten ir tam vaikui, nes aš jau apie patyčių ten temą nešneku, bet čia toks yra, kad net ta pati valstybinė, pavyzdžiui, ten Šėtoje ar kur darželis, už darželio 2 metrai ir stovi ten kebabinė su saldainiais. Ir, pavyzdžiui, valdžia leidžia statytis tokius dalykus. Ir dar trinkelės pasiskolina iš darželio, kad vienodai dasidėjo atseit. Ir nėra pas mus jokio įstatymo uždraudžiančio. Ir tie vaikai visi varo per gatves, visi parduotuvės, nes tai yra greičiau. Ir ką perka, nu, kažką perka. Ir tas pats maistas darželiuose, aš ne...
Vieną dalyką, ką mes turim, ko neturi daugelis pasaulio, 98% pasaulio to neturi, tai yra gaminimas darželiuose ir mokykloje pas save. Visur atveža? Visur atveža, pas mus ne. Ir, nu, yra vietų, kur atveža. Bet tai gerai ar blogai? Aš tai manau, kad su mūsų verslo tokiu, nu, kaip vyksta, tai manau gerai, nes ta šeimininkutė, jinai vis tiek kažkiek su meilė daro. Verslas galvos, kaip dar nuo to... Sumažinti kaštus. Jo. Čia aš kalbu tiesiog apie Pontemą, čia net nėra verslas, nes čia nieko nieks neprileidžia. Ir Pontemą, Klaipėdos maistis, dabar dar kažkoks buvo. Visi jie tie patys, viskas po to pačiu vardu. Ir tu nieko negali sustabdyti, nes kaina yra mažiausia. Aišku, kai tu visą kalėjimus, Seimą, visus mokyklas maitini, tai pas tai visiškai kitaip. Ir jokie mažesni negali. Ir dėl to dabar gal atsiras įstatymas kažkoks, kuriame leis žiūrėti kokybės, ne kainos, ne kažkokių dalykų, tai ekologiškų įsileidinėja kažkokių ūkių, kur tada pakeitimas pats, nes, pavyzdžiui, patiekalą, nori įvest patiekalą, tu ten pagamini tą kortelę, tada tau turi patvirtinti kažkur, tada turi įpratinti, tu prasme, vieną patiekalą pakeisti, kai ten išeina 2 mėnesius daryti, tai tu... Bet ir kupiūrų reikia kažkiek padėti ant stalo, kad tas patiekalas būtų naujas. Tai aš nežinau, ten jie pas juos kaip kokios tose sistemose kaip yra, bet tai yra žiauriai sunku ir iš vis jie nusprendžia, pavyzdžiui, česnako, nebus česnako. Ir visus metus nėra česnako ir ten... Arba kažkokio produkto. Ir... Česnako gali atsisakyti, bet sasysku ne. Ne, ir dar tuos sasyskos kokios. Ir čia šiaip, žinai, arba pavyzdžiui, nėra... Šiaip darželės yra, kai uabas mažas, nes yra direktorė. Ir yra visi pojetin žmonės. Ir, pavyzdžiui, dietistai, kurie vat, ir kurtų tos patiekalus, kaip jisai turi atrodyti. Jie ateina jauni, pavyzdžiui. Ten aš jau net pusę etato ateina už 300 dirbti. Aš jau šiaip turbūt nusivylę gyvenimo ateina. Ir, pavyzdžiui, jie sako, žinai, padarysim čia dabar vietoj šitų makaronų, dėsim ten kokius ten ruginius ir ten juos pamaišysim ir po to įpras ir po to pakeisim ir sako, ne. Ir ateina virėja. Sako, ką čia tas nusišneka, taip po jaunas atėjęs visiškai, aš išeisiu iš darbo. Sandėlininkas išeis iš darbo, nes čia irgi jam čia krūva reikalų ir tada direktorius... Čia tikras atvejis. Jo, čia pilna, čia N visą laik tokie atvejai. Ir tada sako direktorė, žinai, arba tu davai imtą seną knygą. Tokia atstora yra ten, kur surašytas kortelės, visos ką reikia. Ir sako, pagalė, mes dirbam, žinai. Nu ir viskas, tai nori dirbti, nusprendi dirbti, nes labai dažnai tas dietistas ir yra sandėlininkas iš vis, nes kad susirinktų pinigų ir tu vėl nieko negali padaryti ir nueina tie tėvai ir tu nieko. 75% virėjų mokyklos ir darželios yra su dideliu virsvoriu. Nu taip, taip visada. Taip. Man iš mokyklos laikų tą bandelę. Tai toks žmogus, tokio pločio moteris. Bet čia ir parodo, kaip tu maitiniesi ir pas tave aišku visą laik bus riebiau. Nes tu tiesiog tie kutletukai bus riebesni. Ir va čia šitas vėl yra, kad jos yra per senos mokintis naujų dalykų ir viskas kažkaip va sustoja ir jauni žmonės negali ateiti, nes trūksta pinigų. Apie valstybinius nešneku, nes nu, į valstybinį nu, tu turi visiškai turėti, pavyzdžiui, aš ten kur noriu, man ten 600 eurų kainuoja vaikas, ten 100 eurų maistas, žinai, ir man 3 vaikai, ir man čia 2500. Kaip, pavyzdžiui, valstybinis, man 100 eurų vaikas, žinai. Ir ačiū, aš tai savo darželį ir pradėjau nuo vaiko viską keisti. Po biški, su tėvais, ten įvedinėjo, tai dabar jis yra tobulas ir jis yra pavyzdys visiems kitiems darželiams. Turbūt tai vat, mums labai pasisekė, bet čia ir buvo tam, kad aš vienas, darydamas pastangas, dėdamas laiko, aš tai pakeičiau. Pakeičiau, radau bendraminčių ir su jais padariau. Ir čia toks norėjosi, kad būtų pavyzdys, kad kiekvienas gali padaryti, jeigu nu, tu tiesiog dėdi, nes aš sakau tėvams, sutinku, sakau, jūs pažinojot į vaiko lovą, kuris miega. Sakau, pažiūrėjot patal, o kam? O gal ten, sakau, juoda. Rankšluostis vaikų, sakau, patikrinot, nei vienas tėvas negali net atveda į grupę, jis niekada, tu paklausi, iš 10-9 niekada nebuvo. Nes žiūrėti. Pasitikė, nu, teoriškai viskas turėtų būti. Va, turėtų, bet kodėl turėtų? Neturėtų, nu, va, tas, kaip tu gali, nu, atrodo, atiduodi ir viskas, tai va, čia ir yra, bet pasitikėti vis tiek, nu, kažkaip tu turi pasitikrinti, kad, nu, atsirastų, jie nei kart net nebuvo įėję, tai tas toksai... Nu, pasitikė ir dar to vaikų klausyt, žinai, čia dar situacijų, pavyzdžiui, kur mano pažįstami tik šeštaniais daro saldumynų dieną,
ir visą savaitę jie nevalgo, o šeštadienį vaikai atsiverčia savo sąrašą, ką visą savaitę norėjo ir pagal visą sąrašą gali varyti, ką nori. Tai jeigu sąraše būna apie kiam dalykų, tai tas šeštu baigėsi šeštadienį. Nes neįveikiam, aš irgi tokį dariausi savo, tai, nu, tai toks labai, tik tai šeštadienį sunkus, bet tai va, tai jie nevalgė ir nuveda pas į darželį ir ten, pavyzdžiui, po mėnesio, ai, sako, čia jūsų problema, kad jūs nevalgot. Sako, čia jūs nesveiki, auklėta. Sako, mes tai valgom, sako, jūs iš vis darželį negalit. Nu ir pasiro, mėnesį laiko tą vaiką šėrė saldainiais ir sakė, tik tai nesakyk, nes negausi saldainių tėvams. Ir mėnesį jisai valgė, pristovė tos saldainius darželį. Ir sugebėjo išlaikyti paslaptį, tai žinai, tai galimybės aš jau nekalbu apie, aš kur buvau tikrinuosi, aš ten pasislėpiu kur nors virtuvėlį ir ten suveda tų vaikų ir auklėto, žinai, sako, nesuvalgysit, tipo, išsivež dėdės jūs, žinai, ir jie bijo, ir jie valgo, ir aš... Kokį šūdomą dėdės išsivež, kokie dėdės, kur? Jo, čia tas baime tokia, nu, atvažiavė, mes ten Verygą, ten dar visi suvažiavė, nu, tai va, apie juos, tipo, ir sako, arba... Valgo plovą, matau vaikas ir džiaugčio, kaip aš, man taip priminė tą vaikystę, žiūriu, sakau, ko tu valgai, žinai, sakau, visas taip, sakau, nevalgyk, ko man ir sako, man saldainių duos, saldainių duos, ir va taip tikrinimai vyksta, kur atvažiuoja, čia jau mes patikrinsim ir nuspręsim, ar čia gerai ar negerai, va atvažiuojam taip, vyksta toks patikrinimas, o jie net neusirašo tokių dalykų, kad čia kažkas dazino, kažkas darė ir panašiai. Aštuoni šitam, sakau, kodėl aštuoni? Aš ten žiauriai susipikau su tą valdžią, iš tikrųjų, dėl ir čia man nukrito rankos, nes aš labai siekiau prieiti prie jų ir parodyti tą tikrą pusę, nes nu, aš tiek ten gilinausi ir jie nuvažiuoja man ten rašo aštuonetus, devynetus, kur ateini barnio šokoladukai, tam bufete, visur pridėti, ten kur to cukraus, bet kiek, sakau, kaip gali būti devyni, nu? Bet jisai bėlė kiek kainuoja tas šokoladukas? Nu, bet... Tos, už tos pinigus galima būtų nuspirkti normalių produktų. Tai... Jeigu mes kalbam apie kainą, kad dėl to, kad yra ribotas krepšelis, suma ribota, dėl to mes negalim pirkti ten žuvies, kokybiškesnės, grūdų, vaisių, daržovių. Taip, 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 nes neturim nei kur žuvyt laikyti vėl, nu ten vėl dalykai kažkokie atsiranda. Tai... Papasakok apie tą darželį, kur jūsų dabar vaikai. Kas apie darželis ir kokie pakeitimai buvo padaryti? Oi, kad ten... Kad darželis šnekutės mūsų Vilniui, o pakeitimai, tai mes vien darželis atrado pinigų įsigyti technikai, kuri, pavyzdžiui, reikalinga. Tai krosnelės yra, kurios visiškai garose ir kitaip daro. Ir šaldytuvą dar visokių dalykų yra, kur tu... Nu, nes visi turi darželį ir tiesiog biškį paieško ir atranda tų pinigų. Bet geruose gaminti yra lengviau negu kepti ant aliejaus. Ten reikia prižiūrėti. Nu, o čia tiesiog idėjai pastatyti tam ir taip, viskas. Taip, taip, taip. Daug, pavyzdžiui, arba žinai, kaip įdėti, jau vien tas procesas, kaip įdėti maistą, kai tu gali įdėti ten košę ir ant košės gražiai uždėti džemą arba padaryti smailo, šitą išogyčių smailą. Vėl viskas kitaip nei... užmeta tą padažą, tada sudeda košę ir tada taip užvaro, kaip nors ir tokia, žinai, gaunasi. Nu, kaip tie ta, jo, tai tas supratimas. Vien ta, žinai, kaip vaikui tam patiekti, arba kaip žaisti su tom daržovėm, nes, pavyzdžiui, vaikai iš vis nepažįsta daržovių ir ten rodo tas svogūną, rodai raudoną, rėkia pomidoras visi, žinai, ir va čia darėm tokį projektą, tai daržovių, pomidorai, ten agurkai, morkos pripjaustyta buvo ir paliktas buvo padėklas didelis. Ir kaip jie valgė. Ir buvo kitas, kaip padarėm modelius iš maisto. Tai yra lėktuvus, mašinytės. Ir kai jie suvalgė visą tą padėklas tais modeliais, ir tada eina, paėmė pagaliukus iš to padėklo, kur nieks nepadaryta. Ir sako, davai, nu tai padarykit mums tą. Ir supranti, kad visiškai pateikimas ir tas yra, tame yra žavesys. Ir vaikai visiškai nevalgo jokių daržovių mokyklose, niekur nėra. Ten, jeigu prikrauna, tai jie visą laiką išneša ir išmeta tą maistą, nes visiškai nėra jokio... Nu, kažkaip integravimo, nu, pažinimo, iš vis nėra, jie net nežino, aš pavyzdžiui, žinau, kad jeigu vaikas namie augina brokolį, jisai jį suvalgys, kai užaugs, nu, nebent jam buvo gaila, bet iš esmės jisai valgys dalykus, kuriuos jis augino kartu, jisai, nu, ragaus ir žinos, nes jiems tiesiog viskas nepažįstama, o jeigu dar namie nėra to valgoma, tai priversti vaiką valgyti visiškai neįmanoma ir va čia šitoj vietoj vėl aš prirašiau projektų, bet man, pavyzdžiui, mano projektas, kad
supažindinti su daržovėm ir jas įvedinėti ir daryti apklausas didelės, kurios iš metų į metus eitų, darželiai ten reitinguojami, būtų ir panašiai per tą prizmę. Tai, pavyzdžiui, laimi projektas kaip kažkokio jodo kiekį druskui patikrinti, žinai. Ir tada supranti, nu, okei, gal tai yra svarbu, bet kultūriškai mes žiūrim, čia šitie tokie net neaiškus, bet jeigu mes norim tų pokyčių, tai kažkaip net neleidžia daryti. Tai va tas ir yra vėl, kad aš daužiausi tą, sakau, į tą pontemą su galva ir visur ir matau, kad visur kažkaip visokie, ir kad ir tie patikrinimai, žinai, tu atvažiuoji į slaptą autobusiuką, vyriausybės įlipi, ten tave veža kažkur ir niekur tu nežinai, ir tu eini į mokyklą ir stovi žurnalistai vietiniai. Ir tipo, wow, mes čia važiavom su Veryga slaptai, ane? Kaip jie? Kur, kodėl jie? Kad, sakau, jūs stovėjo tipo, prie ženklų ir, žinai, žiūrėjo savaitę, kad mes gal jūs pasirinkti. Ir tu supranti, kad visur viskas yra, nu, visi viską žino, žinai, arba vienoje mokykloje viską tikrinam ir vaikų ten 50 testus rašo ir visi parašo, kad nenori matyti mokykloje kavos. Ir mes nerandam. Atvažiavę, taip, slaptai, nėra aparatų, nieko nėra, viskas kažkur, žinai. Ir, taip, ir kaip tu gali tikrinti, taigi viskas jau būna jau praeit. Vaidinimas, šau. Vaidinimas, gal. Taip. Prieš 30 metų, kai gyveno kaip tarybų sąjunga. Taip, va, ir toks. Ir ten jas, mes čia patikrinom, vertinam, tai čia ligonės tas visas pertikrino prieš tai irgi. Nu, taip pat, aš esu dietologiją tokia atvažiuoju pas ją, jis stovi žurnalistą, taip, ir laukia, kol atvažiuos tikrintojai. Sakaugi, čia slaptas tikrinimas, žinai. Jie nežino. Tai va, tai viskas taip ir... Ir tada kažkaip supratau, kad... Nu, tokį kažkokį darai, tas viskas gerai vyksta, nes čia yra viena moteris, tokia bogušinė, kuri čia pirmoji pradėjo kažką daryti, bet supranti, kai atvarai jo seminarą ir pasakio ir ten plakatai ir visur seminarą pristato pontem. Ir tu supranti, kad jinai yra ta nešioja jo. Ir čia kaip apie cukraus didžiausias tyrimas pasaulyje yra padarytas kolos, nu, školos šaibas. Ir, taip, kad nekenkia. Jo, nu, kad nekenkia ten visokių, bet ten daug milijonų išleista, daug labai profesorių, mokslininkų dirbo prie to. Ir supranti, kad vis tiek jie visi, nu, tipo, vis tiek turi pasakyti, kaip pasakys. Ir čia šitoj vietoj vėl, jinai kažkaip neša. Dar aš atsiradau toks antras, kuris jau pradėjo prieš juos kovot, bet iš esmės taip viskas ir, žinai, ir krenta. Ir pagalvojau, prašysiu, gyvensiu, darysiu tai, bet ar aš taip save atiduosiu, kaip atidavau, nes va dabar čia rugsėje jau bus pilnai metais tuo darželių maistais. Bet buvau labai daug darželių, buvau labai daug tėvų susitikęs, buvau su daug tėvų nuėjęs į jų darželį, tai atsirado stiprybės pas kitus kovoti, atsirado tų, kur sako, o, fainai, arba atsirado tų, kur pabandė ir gera, šiaip po dviejų savaičių mano vaikas nu, pro surelių skyrių praeina. Nežinai, kaip su sureliais, tai vaikams duoda surelius vakarieniai ir po surelių dar duoda desertą, nes atsiai tai buvo, nu, varškė. Ir čia tai, kur, darželį? Ne, čia taip tėvai tai, daro, čia, jo, bet yra darželį. Bet klausimas, ar jie nesupranta, kodėl taip negalima daryti, arba jie debilai? Bet jie nesupranta, prasme... Nesupranta, trūksta ūkdymo, supratau. Taip, nes aš, ta prasme, aš jau neskaitau net savęs kažkiek nesigilinančių, nes aš gilinausiu, bet mano pirmas vaikas augo iki darželio su sureliais. Ir nes realiai nesupratau. Nesuprasdavai, kodėl. Ne. Varškė, nu, tipo, žinau, gerai. Yra tas, nu, šokolado, bet kažkiek tu vis tiek duodi, bet... Bet po to, kai tu supranti, kaip tas surelis atsirado, kad surelė yra 20 gramų cukraus, ta prasme, kad tai... Riebalų, palmių riebalų. Visko, taip, kažkokie košės, nu, bet kas, taip. Bet vat, labai nedaug reikėjo, bet tas nedaug perlip, nes tėvai neturi laiko niekam, žinai, pavyzdžiui, grįžti ir kažką daryti, kai tu esi jau ir šiaip pavargęs ar ten, tai... Tu tiesiog neturi tam laiko ir tu nedarai. Ir greičiausiai yra į ten, kur vaikas nori, tai pizzerijos ir eina į pizzerijas, nes ten kažkaip skanu makaronis. Čia nori, nenori, visam pasauliu vaikai myli makaronus. Pizza, ir tai yra kažkaip tu gimė su tuo, nežinau, ar tai yra didelės, nežinau net kas, ar tai yra tikrai taip skanu, bet visi vaikai tai mėgsta iki kažkurio laiko ir ten pato tu gali, bet visi tai mėgsta. Ir dešrelės, batonas, klausyk, ir tomatas tai yra... Picos, visas be kavinės maistas, burgeris, dešrelės, aš 6-1.
Taip. Dirgina jiems tą skonio receptorių ir jiems tai yra skanu. Ir pasigamink tą pačią picą namie, nepridėk to, aš išėdu vienas, bus neskanu. Nors teoriškai ingredientai viskas tas pats, sveikiau ir geriau, bet jie nevalgys taip. Taip, taip. Nes ir meniukai visi, aš dabar pagalvojau, šitie vaikiški yra bulvytės. Bulvytės? Vynai, su šokoladu ir... Jo, tai yra meniu vaikiški. Iš tiesų net aš važiavau, mes važiavom į Angliją pasičekint vaikiškų meniu. Ir ten irgi niekur neradom kažko labai skirtinio. Kad tas būtų... pas, kad jisai valgytų ir tylėtų. Tai va kad tėvams būtų patogiau valgyti. Taip. Suvalgė ir viskas. Tai vėl toksai kažkaip norėtųsi. Nežinau, tai ir supratau, kad sakau, tai ir yra, viskas yra nuo į tėvus atsimuša ir tu gali tam darželį su tuo vaiku kažkaip kovoti arba tą visą tam turėti sistemą, kaip tai veiks, bet nu, jisai grįžta namo ir jeigu jisai mato ten tą, ką mato arba gauna taip ir man toks kaip išeina ir su kolom vaikai ir aš suprantu, bet tai tu gali nusipirkti savo, truputį ten įpil galbūt ir duot, bet kaip, nu va tas ėjimas toksai ir arba pasakymas, kad mokykloje yra nu, daug neskaniau ir ką aš čia uždrausiu, jeigu jisai, nu, tipo, tam kioskė, tas kebabas yra skaniau, bet čia vėl kažkokio turėtų tėvų bendruomenės suėti, nes tėvai, mes mokam pinigus už tą visą maistą, nu, iš vis, mes, tai nuo mūsų priklauso, tai mes turėtume tai ir valdyti kažkaip, ir reiškia, reikia tų bendruomenių, bet kad gaunasi čia užtenka paimt kalėdas, per kurias darželio auklėtoje ir kažkam turim pirkt dovanėlės arba vaikam, ir įeiti į tą formą, tiesiog kaip bendrauja, dės ten neįmanoma ten ras bendros, ar ten už 4 eurus, ar už 3 eurus, o Jėzus čia tas bus, ar auklė tai pem, ar šiam, ir ten vyksta tokios kovos, ir kažkoks toks, nežinau, aš nežinau, bet tėvai žiauriai nesutaria, jeigu jie yra nepažįstami, bet kažkas juos jungia, bet jie žiauriai nesutaria kažkaip per savo vidinius tuos dalykus, ir mes negalim taip plačiau pažiūrėti, paprasčiau į visą tai, ir kažkoks vyksta labai labai sunkus procesas ir čia vėl dabar čia paskelbė, kad nu nepriversinai, bet turės rekomenduoti pieną gerą. Mačiau. Nu jo. Ir nu okay, tai yra tikrai daug ten, kur geria ir panašiai ir yra labai daug, kur jau nebegeria ir ten turi savo nuomonę. Bet va čia, nu dabar tokie vyks karai ir aš vėl nežinau. Ir kas įvyks, manau, kad jeigu labai didelis, tai neduos tiesiog. Nes dabar valdžia labai stebi socialinė erdvė ir visa tai, kas vyksta, ir jie labai pakeičia dalykus, tiesiog išmeta, pasižiūri tą kovą ir tada padaro, ir ten, nors jau yra ten kažkur reglamentuota, padaryta, bet vėl, ar tai viskas, kas yra Europoje, būtinai tinka ir mums, ar kokias mes galimybės turim, kokius mes turim ten ūkininkus, ar dar gal mes kažkokių šitų dalykų nežiūrim savo daržą, mes labai... Bet kaip jie gali priversti mano vaiką gert pieną? Galbūt aš esu veganas ir mano visa šeima veganas. Negali, jūs negali. Tai vat, tai turi tikios teisės. Tau patrašytų iki veganų tada darželį ir čia, žinai, ne, tu mane... Tai tiesiog neįpilk jam to pieno. Nu jo, tai čia taip, tai aišku taip turėtų būt, bet tada tipo pradeda sakyti, kad tai jeigu jisai čia pasakys nepilt pieno, tai čia kitas pradės, o tas mano, pavyzdžiui, dar labai yra finansiniai dalykai stipru, nes, pavyzdžiui, kad ir to pačio sviesto, ir atsiranda daug kovojančių ir po to tu su jais gilinė susirašinėjai ir jie sako, mes tiesiog neturim galimybės nupirkti. Man atrodo, kad vaikui reikia ir labai džiugu, kad darželį duos. Ir va čia tie dideli skirtumai yra vėl, mes vėl žiūrim ten vos ne pagal Vilnių ir tada pradedam, žinai, kaip visoje Lietuvoje, o ten visiškai yra viskas kitaip. Ir net su to pačia Landsbergė, nežinai, kai kalbi ir sakau, apriekė vaikus prie manęs darželiuose būnu. Sako, išmetam auklėtos, kai apriekė. Sakau, pas jūs gal išmeta? Sakau, čia nevyksta taip. Kaip tai nevyksta? Sakau, ar jūs buvot kur nors, pavyzdžiui, giliau ne savo įstaigose, ar ten, ar kažkur, va ten, kur valstybinis yra. Nu, ne. Tai sakau, ten yra daugiau vaikų, nei kad yra pas jūs ir yra visiškai kitokia tvarka. Ir vėl tada, kaip priminėjai įstatymus, neaišku, apie į kurį čia mes žiūrim dalyką, nes tai iš tiesų yra, arba, pavyzdžiui, dabar dantų valinti. Tai yra viena didžiausių problemų, apie kurią dar nešneka, bet vaikų dantis yra labai, labai prasti. Labai, labai. Ir tai, įdomu, dabar, kodėl? Dėl to, kad dėl maisto tikriausiai ir dėl to, kad nesivalo. Ir, pavyzdžiui, čia buvo toks projektas, kad
valytis darželiuose, nes daug darželių dabar įsigijo tokią lempą, ten pasivalai, tada uždeda ir tu matai, kur ten įsivalė, kur neįsivalė, ir vaikams labai labai smagus procesas. Bet, pavyzdžiui, pasako atsinešt šepetėlį, tai atsineša sesių, brolių. Daržys 5 metų, vaikas 6 metų, nes neturi. Neturi. Ne, neturi už ką net nusipirkti. Pavyzdžiui, su vienu šepetuku brolius su sesė valosi. Ir čia atrodo, čia Kėdainiai, pavyzdžiui, nu tai jau kaip yra, bet vis tiek. Tuo mes kalbam, kiek šepetėlis kainu, 2 eurus? Nu tai toks, tikrai gali už 2 eurus ir už akciją, ir už eurą 3 ir dar. Bet va, kažkur kažkaip kitaip prioritetai pinigų pasiskirsto ar dar kažkokie dalykai, bet jau nekalbu apie tos rūbus, kėdus, tai apie maistą irgi ir vėl taip viskas kažkaip skiriasi, nežinau. Alytus fainai pasidarė, kad Alytus kažkaip pradeda daryti darželiuose, mokyklose po truputį ir dalinasi jie tarpusį visi. Kaip įvedinėt, kaip pakeist ten kažkoksai. Tai aš visai už tai, kad atsirastų kažkoks vienas meniukas gražus, kuriame galėtum koreguoti ir kažkaip prisitaikyti prie savęs. Bet čia vėl buvo kažkokių virėjų asociacija, kuri čia turėjo pagaminti vos ne knygą ir tu pasiėmi tą knygą, iš jos rinkiesi, kuris tau patinka ir jie visi jau patvirtinti ten veterinarijos. Palauk, bet virėjų misija ir tikslas yra pagaminti skanų maistą. Nu kaip restoranas. Restoranų tikslas yra pamaitinti skaniai ir iš to užsidirbti, bet nesveikai. Mhm. Tai jeigu duotų užduoti pamaitikinti vaikus sveikai, tai būtų visiškai kitokie. Bet jiems nepavyko kažkas irgi. Nu, ta prasme, jie darė, jų ten 20 ir tas projektas girdžiu, kad kažkur ir vėl neaišku, nepavyko. Nes aš jau tą asociacijos tą pagavau, sakau, kaip čia jūs, aš vaikų čia turiu, jūs kažką ten susirašinėjom, dabar aš jam prašiau, ko ne, kažkas ne. Čia kaip nori šypt, ieškai vietos, neradai, nepavyko. Tai va. Ir kažkai kelias. Tai va taip, kažkaip ir gavosi. Tai iš tikrųjų, tai esu tokio dideliai nežinomybėj, kaip yra prieš metus. Nors realiai labai daug kelių nueita ir daug dalykų padaryta, bet atsirado supratimas ir aš nebesmerkiu. Nes pradžiai tai buvo labai pikta dar ant visų, tai kažkaip pikau, galvojau, kad nu, čia net nesistengiau, o dabar aš suprantu, kad gaila iš tikrųjų tų vaikų ir galbūt dar atsiras koks nors reikalas mano, kuris padės šitam procesui, dėl to aš nesu tai paleidęs, aš dar esu ir super tėvuose ir dar turim ir dėtiščių, kurios dirba kartu ir dar lygiai taip pat keičiam, nes aš dariau akciją pati pirmą mano, tai kad galėjo siūsti tėvai savo darželių meniu ir mes su komanda juos visus ištikrinam ir viską prašom, kas yra blogai. Tai jeigu yra 600 darželių Lietuvoje, tai aš gau už 297. Oho. Tai yra beveik pusės. Wow. Tai gavosi didelis burbulas, žiauriai, ta prasme, visi norėjo. Ir visi tai ten kiek karų vyko, kad jie nufotkina, ten nes darželį neleidžia, ten auklėto žodžiu ir panašiai. Kiek žmonių pamatė, kad nesikeičia pas juos tas meniukas, kuris pakabintas, ir nors jis turi keistis ten kas 2 savaitės. Ir daug dalykų, kur, nu, oho, oho, čia visi, nu ir žodžiu. Tada jie pradėjo siūst. Ir aš va su Gavelienė ir su dar dietologu, dietistu ten komanda. Senusi bus tokia, tai pradėjom daryti tas analizės tirt. Ten savaitę gerą, turbūt 2 naktim, ten tas visas darbas vyko. Ir mes viską išanalizavom, aišku, tu turi matyti ten maistinės kortelės, bet mes tiesiog punktus ir ten riebalai įsiskyrėm. Ir tu aprašai ir viskas labai paprasta. Įvertinimas, ten žvaigždutėm ir parašyta, ką galima būtų keist. Nu ir tada siunti atgal visiems tėvams. Ir tėvai su tuo meniuku jau eina kaip pas direktorį ir sako, mes tiesiog turim va tokį ir mes norim pasišnekėti. Atvažiuos žmonės, pravės seminarą, mes pabūsim, jūs pabūsit, mes pašnekėsim ir tada nuspręsim, ar tai reikia keisti, ar ten kaip darom. Tai 30 darželių buvo tik tai, nes ta prasme norėjo bent jau, ten daug tėvų nenuėjo, bet kiek nuėjo, tai mūsų direktorius nesileidžia. Vyrėjos, ten tokie vykdavo, ir būna, kur tu atvažiuoji, ir ten sėdė tos mamos, tos vyrėjos, ir tu, kaip ir tas toksai, ten kurot, nu, tų jų abiejų, moderatorius, ir ten draskosi akis, nu, ten, žinai, jos, ten mes šiek tiek metų dirbam, ką jūs čia atsinežit savo tos pienius dabar, naujos mamos, ir ten vyksta kova, ir tu net neatsiverti to meniu, kad ten parodyt kas kur, nes tu supranti, kad čia net ne iki to daėjo, tai
Tai aš nežinau kaip, bet čia yra daug princip, nežinau visko, vat, net iki to maisto, kad tą maistą mes galėtume keisti, tai čia reikia visai kitais dar etapais praeiti. Ir aš sakau, kad kažkoks švietėjiškas turėtų būti dalykas, kad yra darželė ar mokykloj, tada yra kita dalis namuose, kur tave kažkaip bendrai vertina, ar tos vaikus, kur tėvai dalyvauja procesija, namų darbai, kažkokie atsiranda švietimas, nu toks bendras, apimantis visus, kad mes turėtume, nes dabar nieks neturi bendros, kas yra sveikas maistas. Pavyzdžiui, man Veryga sako vieną, veterinarijos tarnyba sako kitą. Veganai sako kitą, vegetarai sako kitą. Visi kitaip turi. Ir kaip mes galim tada valstybiniu tuo, jeigu mes neturim bendro. Tai bet mes galim prieiti išvados, kad sureliai yra prastai, čipsai, dešrelės, aliejus nereikalingas, sviestas, pavyzdžiui, papildomas nereikalingas. Nu, tai prie šito tai tikrai gali prieiti. Gali prieiti, bet vis tiek kažkaip. Limonado nereikia, ten kompotų su dviem ar trim šaukštais. Tai iš tikrųjų, per mano šitą kelią dingo arbata su cukrum visiškai, beveik visuose darželiuose. Dabar geria be cukraus ar aš vis negeria arbata? Bet cukraus geria. Skonį turbūt pradėjo jaust arbatas. Nu, va čia tas ir buvo, kad tai tipo kaip, jo, čia irgi su to skoniais. Nes aš taip padariau vieną tokį, vienam darželį. Mes buvom tam, netikrinime, aš važiavau apžiūrėti tiesiog. Ir aš buvau virtuviai. Ir buvo pusryčius darė kaip tik. Ir ten tokiuose senuose daro tą arbatą. Ir pasidėjus buvo ta virėja cukraus. Tris maišus. Tai aš... Nu, tuos. Tai aš du maišus paėmiau ir paslėpiau. Ir kai jinai atėjo, žinai, sakau, aš viską čia suruošiau, padarėm tą arbatą, sukom. Ir mes ėjom, taip, nu, tai buvo taip vaikai, žinai, bet jie, nu, kažkiek cukraus jautėsi, tai toks, gal patys ne, bet tai praėjo, žinai, ir mes visko praėjom, sakau, stupiau jums du kilus cukrų, sakau. Kaip tai, kur čia, žinai, čia taip negalima, taip, galima, sakau. Nu ir, žodžiu, ten prasidėjo, bet aš tiesiog parodžiau, kad, nu, va taip, sakau, va taip, gali vykti, žinai, ir čia vėl kaip pateikė ir kaip, jūs, sakau, ėjot nežinodamas, kad nėra, nei jūs ten sakėt, o čia dabar vaikai bus biški, žinai, ne taip saldu, nieko, tiesiog visas procesas, tai tos su tom vyrėjom irgi taip... Joms sunku perlipti per save ir, pavyzdžiui, jos ten metas pjauna, kokius čia maltinukus, ką čia iš grįkių, čia iš vis, nu ir jos net nesuvokia, nes jos net nebandė, bet iš tikrųjų, kai tu prieini ir tu pobiški viską darai, tai pradeda matyti, kaip keičiasi, pradeda matyti, kad ir vaikams fainai, tada ir pas jas motyvacijas yra, nes jos tikrai, nu, yra jau taip įsijęs. Lengviau išvirtas viskas, pribažink. Tai faktas. Nu, o tu čia nori, kad iš grikių maltinukų savo darytų arba iš avinžirnių? O ne. Klausyk, ką reikia padaryti, kad pagerėtų situaciją? Mobilės grupės ir aš kažkaip taip labai tai galvoju, kad ne tai, kad čia kaip valstybinis reikalas buvo, kur važiuoja tikrinti, va taip kaip tikrino, tai va turi būti mobilus, tai mes su super tėvais tai ir buvom pradėję daryti, bet dabar tai biškiau, nežinau, gal tai vyks dar. Nes labai mūsų neprisileidžia daug dalykų ir mūsų stabdo biurokratija visur. Tai vėl tada reiškia, kad mes kažkieno darže, aš taip supratau. Bet mūsų toks veikalas buvo, kad mes susidarom meniu ir darželių nereikia dietisto turėti, kuris eina į darbą. Jie sutaupo pinigų. Bent po tos 300-400 eurų į mėnesį, kuriuos gali skirti vėl technikai, dar visokiems dalykams ir susimokėti šitiems mums mobiliems tikrintojams. Nes mobilus tikrintojas gali turėti daugiau darželių, visur įvedinėjamas kažkoks meniu bendras, dažinai tikrinimus, matai, sandėlys dabar yra, nu, toks rankom rašo, yra visas internet, nu, apps sistema, kur tu matai sandėlį, matai, kiek liko produktų, tu matai užsakai, tu matai, ko trūksta, tu... Aš jau matau, kur pasipriešinis bus, o vyrėjų šeimos kai valgys tada. Tai va čia net nėra dar dabar kaip čia, net ir dabar ta sistema, bet neša puikiai ir, žinai, svarbiausia, kad nėra kam pasiskūst. Aš neturiu kam pasiskūst, aš klausiau vyriausybei, ką reikia daryti, kur man pasiskūst, man sako policija. Kiek policininkams įdomu, ar išnešė puodą niekam, kaimeliuose mažesniuose iš vis viskas. Ir aš tiek turiu video prisiūstą, kur kokiam jo, kaip tai, visi tie planai, tai kibirais. Ir nieks nesikeičia čia taip stipriai. Ir, pavyzdžiui, net man aš dabar turiu vieną interviu su viena moterim, kuri buvo 20 metų. Jos mama vyrėja, jinai 20 metų gyveno su mama ir nėra pirkę nieko. Nu tai o ką? Tik tokias tašis neša. Nėra pirkti.
Taip. Tai ir šita, ir sako, ir nieks nežino, kam skūsti. Nu, tai neįmanoma šito uždaryti. Visiškai neįmanoma. Ir va šitoj sistemoj irgi lygiai taip pat nieko nepadaryčiau, nes sandėlis, ten, pavyzdžiui, 5 kg jautienos, kur nors išeina, nu tai išeis ant stalo 4 ir tiek. Tai čia vėl aš ten tiek nepritikrinsi, bet tada atsiranda tokia sistema, kur tu matai, kas, tu matai, kuris tempu tinka produktas, kuris nenaudojamas, tada tu gali keist, padėt, tada mokai atvažiavęs, nes tai yra kažkokie procesai, mokai tas pačias virėjas, kaip tai daryti, kaip įvesti ir toksai mes kūrėm tą bendrą, nu, tipo, net atsižvelgdami į kiekvieną, nes dabar sakau, jie net nežino to bendro ir ten pienas visiems, nu, tipo. O gal mes nuvažiuojam į darželį ir ten vienas vaikas tą pieną geria, žinai, ir gal tada neturi tai būt, gal kažkaip, ir iš visko dėl pienas, tai yra rūgus, tai yra varškė, yra daug dalykų, kur tu gali to pieno tą kalcį ir ką ten reikia kažkaip kitaip įgauti, tai tu nebūtinai pieno, kodėl, nu, vėl čia tik apie pieną, tai va tokią visą sistemą kažkaip labai norėjosi turėti, bet kad... Bet mes prieinam išvados, kaip ir visada, apie bet kokią problemą mes bekalbėtumėm, žinai, kad ir kas prieš mane sėdėtų, sąmoningumo kelimas, jisai visada sprendžia. Kelti žmonių sąmoningumą, supratimą, kodėl sasiska yra blogai, kodėl surelis yra blogai, kodėl vaisiai daržovės, žuvis, mėsa, kai kam yra geriau. Taip. Sąmoningumo kelimas ir viskas. Aš irgi taip galvoju, taip, nes žmonės... Iš kitos pusės galbūt reiktų nusispjauti tuos visus kitus ir žiūrėti savo gyvenimą, bet vat vieniems būna duota kažkaip atrodo ne tai, kad mokyti, bet gal padėti ar dalintis nu, norisi. Tai, ir va šitas stiprus vėl tada suveikia, kad tu nu, vėl esi su kita ir nori. Tai aš visiškai už tai, nes net tiesiog knygų skaitimas, kažkokių knygų skaitimas, jau jis tave priverčia, kažkaip jau tu skaitai, jau galvoji, tai tu gal po to vėliau pasirinksi kažkokią gal kitą knygą, bet kažkokių žingsnių, o ne šito, vat, žinai, lengviausio žingsnio ir aš teliką daug žiūriu, jo, nes, nu, aš daug reklamų dariau ir man labai buvo, aš labai svarbus kažkaip šitas daiktas, bet labai trumpas laikas. Ir informacijos atžvilgiu, tai jisai bevertis. Bevertis, ten geriau tą laidą ir viskas. Tikriausiai. Tai kaip ir daug dalykų. Ir, žinai, vienas pagrindinių, kad grįžus iš tos po Lietuvos, tai mes tik įėjom namus ir mane pradėjo purtyti viskas dėl daiktų. Nors iš esmės mes jų neturim daug, bet vaikai įsitraukė žaislus visus, pažaidė valandą ir numetė. O mes kelioniai per tas 40 dienų dabar turėjom kibirą, vieną žaislų, tai ten kibiriukai, kastuvas, kažkoks ponis, nu ir kažką. Ir jie visą laiką su tuo kibiru sukosi visoje Lietuvoje. Ir buvo laimingi. Jo, iš šonų dar kažkokia. Ir gaudami nu, su mumis veiklos ir nebereikėjo. Ir tas grįžimas valandą pažaistų visko. Ir tai mes kitą dieną padarėm tokią, nu, net neįsikrovėm daiktų dar, aš išmečiau, nežinau, kiek savo visko, nuo lentynų, rūbų, tada su vaikais surinkom du maišus, kuriuos nuvežėm vaikučiams, kuriems labiau reikia, ir dar sugalvojom tokį, kad kiti žaislai irgi turėtų atostogaut, dėl to sudėjom du maišus žaislų ir išnešėm į balkoną, ir jie atostogaus ten iki žiemos, tai ir tada pasikeisiu tais senais žaislais, ir kad jų pasilgtų, ir kad jie, nes tie daiktai, tai ir aišku, supranti, kad tai yra nu, savaitės reikalas ir aš vėl būsiu patrauktas ir vėl ten man reiks ten, žinai, kažkokio kitokio, bet vat, kai tu biškį pabūni, tai aš apie tą visą truputį, aš sakau žmonėms, nebūtinai jūs persiverskit ir darykit, tiesiog pabandykit, leiskit savo pabandyt, kad ir be to cukrus pagyvent arba mėsos, nu, vat, pasidarykit su savim eksperimentą ir tiesiog biškį į save. Tikrai nemirsit. Nemirsit. Tikrai nemirsit. Bet atrasit tokių dalykų apie save, nes man tas ir yra, ir aš man mokyklai visą laiką labai buvo, kad yra gamtos pažinimas, ten geografija, bet nėra pažinimo savęs. Ir aš, pavyzdžiui, su savim gyvenu, nesvarbu, kur aš begyvenčiau, aš tiek savyje turiu galių ir viso ko, ir man net neleidžia nu, pažinti. Ir aš dabar bandžiau įvesti, kad galbūt turėtų atsirasti mankštą proto ir mano, aš vaikus išmokinau kvepuoti stresiniai situacijai ir tai yra nu, tiesiog paprastas būdas, ne, pakvepuoti ir paskaičiuoti kvepavimą, tą beždžionėlę išjungiant minčių, kuri sako, čia turi verk, tau dabar skauda, žinai, ir jie pamiršta tai, ir tai taip veikia, ir man pačiam veikia, ir sakau,
davai padarom, kad būtų nors 10 minučių, pavyzdžiui, vaikams prieš kažką, pavyzdžiui, pakvepavimas išmoktų. Ir man vėl sveikatos ministerijoje sako, kad čia yra fanatizmas, čia nėra moksliškai įrodyti dalykai ir jie niekada nebus, kol mes būsim valdžioje. Ir dabar lauksiu tos kitos valdžios, kuri galbūt galvos, kad galima su savim ir stebuklingų dalykų padaryti ir tuo patikėsi. Ir kaip, tai va dar šitas toksai, ar tas toks nedvasingumas, čia samoningumas, nes tu nu, kažkaip su savim bandai, su savim šneki ir va mokslu tai atrodo, kad tu durniukas. Taip. Tu šneki su savim, tai vėl tai galbūt tų žmonių, nežinau, daugės, nors mūsų visos civilizacijos turbūt nedaugai kito, mes susinaikinam su savo robotais sukurtais ir turbūt gal jau čia esam kokie nors šešti tokie, žinai, pasaulyje, kurie augo ir atrodo, mes ten to viską suprasim, bet pasidarom dalykų kitų, kas mūsų naikina. Tie patys maišeliai, tas pats maistas ir visa kitas. Ir kažkada po ledinmečio pradedam vėl savo kelią. Savo kelią. Link kulminacijos. Klausyk, Simai, visiems užduodu paskutinį klausimą. Įsivaizduok situaciją, tu stovi didelė aikštė, didžiulė aikštė, labai daug žmonių, visi atsisukia į tave, visi laukia tavo kalbos ir labai daug yra kamerų. Ir visos kameros transliuoja gyvai kiekvienam pasaulio žmogui ir jie duoda tavo žodį. Ką tu jiems pasakytum? Turbūt ilgai stovėčiau. Oho, geras klausimas. Aš tai pasiūlyčiau, turbūt dabar man taip kilo, kad galbūt pasiūlyčiau smagią praktiką visiems, kaip jeigu jie visi į aikštę atėjo taip, kaip atėjo, vis tiek jie kažkaip iki ten nusigavo. Tai kad grįžtų atgal į savo taškus, eidami įsijungia dirbtinę šypseną, pradžiai dirbtinę. Ir tas kelias, jis būtų visiškai kitoks, nei jie atėjo iki čia, nes dirbtinės šypsenos susikūrimas, kuris po pirmų dviejų minučių tampa natūralios šypsenos, atveria visiškai kitai pasaulį. Tai yra tas pats namas, kurį tu matėjai, jis atrodo kitaip. Žmonės į tave reaguoja, aš nežinau, ta prasme, šaudo dalykus, tai tu keistas, tai ne bet koks, bet tu grįžęs savo tą standartinį kelią, kurį ėjai tiesiog su šypsena, tu atrandi visiškai kitokius dalykus. Tai pabandyti tiesiog šypsotis, nori to ar nenori, dirbsinai, nes tai vėliau tampa tikra šypsena ir pabandyti atrasti, kaip pasaulis ir kaip tu jį reaguoji kitaip. Ir galbūt po šypsenos galėsi praeiti dar kažkaip kitaip, galbūt galėsi praeiti be kolos, galbūt galėsi prasėdėti vakarienę be sasiskų, bet tiesiog pabandyti padaryti su savim kažką ir pasižiūrėti, koks feedbackas ateina iš pasaulio iš žmonių, nes kartais tai gali taip nustebinti ir pradžiuginti, kad turbūt neišjungsi to šypsenos niekad. Ačiū, kad atėjai. Dėkui, kad skyrė savo laiko. Ačiū. Visada linkiu tik tai vieno, kad būtum sveikas tu ir visa žinai tavo šeima. Visiems kitiems skatinu pasidalinti šito video, nes kaip ir minėjau, kad geriausia, ką galim daryti minimaliai, tai nu, dabar turbūt tiesiog pasidalinti šio video ir viskas. Jeigu mes kalbėjome apie sąmoningumo kelimą, nu, tos pusantros, kiek čia bėgtos 2 valandos, pasižiūri, aš tikiuosi, kad kažkam patiks ir galbūt, jeigu nors vieną, žinai, akį atmerks kažkas, tai bus jau, žinai, pergalė. Taip būtent. Ačiū labai.